Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Divine Grace Sri Bhaktivedanta Swami Maharaj Ki Prabhupada Ki Jaya Vishnu Pad Paramahansa Padavachakacharya Stara Satashi Srimad Divine Grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada Ki Ananta Kota Vaishnava Ki Iskcon founder Acharyas Divine Grace Srila Prabhupada Ki Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Fame Sigaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasili Gaura Bhakta Vrinda Ki Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopanath Shamakunda Radhakund Giri Govardhan Ki Shri Vrindavan Ki Namati Maya Bodhan Ki Gangamayi Ki, Chamunamayi Ki, Tulsi Devi Ki, Bhakti Devi Ki, Sankirtan Yogya Ki, Shri Harinam Sankirtan Ki, Samaveta Bhakta Vrinda Ki, Gopengananda. All glorious to the assembled devotees, all glorious to the assembled devotees, all glorious to the assembled devotees, all glorious to Shri Shri Guru Vinanda. Бедный, кто на русском, кто не понимает, но не то, здесь перевод будет на русском. Water. A little less. Could you give me a little less so I don't pour it in my lap? Om Jnanatimirandasya Gananjana Salakaya Chakshu Unmilitam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Garim Yat Kripa Tamaham Bande Shri Guru Dinataranam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shri Mate Bhakti Vedanta Swami Iti Namani Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharani Nirvishesha Shanyabhari Pastatyade Satarane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasili Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna, dear devotees. It's nice to be here with you all. Labai puiku būti su visais jumis čia. Išjungia kažkas. Buvo įjungtas ir išjungtas. Išjungtas mikrofonas. Hare Krišna. Gera būti su visais jumis čia.
Hare Krishna, dear Shanta Maharaj. So nice to see you. It's 3 years. Yes, it's been a long time. 3 metai, jau labai ilgas laikas nesimatėm. I wasn't traveling. Aš nekeliavau. 2.5 years I was in Mayapur. 2,5 metų buvau Majapūre. But I saw you briefly Bet aš jūs trumpai mačiau. this year in Mayapur. Šiais metais Majapūre. Yeah, you were on the back of a scooter. Jūs važiavote ant paspirtuko galo. It's waving like this. I was in the car. Aš mačiau jūsų automobilį, bet nebuvau tikras, kad ten jūs. Aš buvau automobilyje. But I left Mayapur early. Bet aš anksčiau išvykau iš Majapūro. I started my tour traveling, Aš pradėjau savo kelionę turą. and I was on my way to Taiwan. Ir aš buvau pakeliu į Taivaną. Actually, I'm here today by mercy of 2 pills, of Ayurvedic pills I took this morning. Iš tiesų, šiandien aš esu čia tik tai dėka 2 ajurvedinių piliulių, kurias išgėriau ryte. I've been going to so many different places, some very hot, 35, 40 degrees, and Almaty it was -4. Ir aš keliavau po įvairias vietas, kai kuriuose buvo 35-40 laipsnių karščio, o Almatoje buvo -5. And then I just came from Turkey, and it was quite cold there. Ir aš buvau Turkijoje ir ten buvo gana šalta. I've picked up something along the way. Ir aš kažką pasigavau pakeliui. And I remembered when I went to the Ayurvedic clinic in January, the doctor gave me a box of pills. Aš atsimenu, kad kai buvau sausio mėnesį Ajurvedos klinikoje, man gydytojas davė visą dėžutę piliulių. It was just pills for everything. Tai yra piliulės viskam. So I decided to look at it this morning. Ir aš šiandien nusprendžiau pažiūrėti tą dėžutę. And I found pills for fever and cold. Ir aš atradau piliulės nuo peršalimo ir kosėjimo. I took them. Ir aš paragavau. I got my voice back. Ir mano balsas grįžo. But it's not so strong. Bet jis dar nėra stiprus. So I can't push myself. Taigi aš negaliu savęs perspausti. But that's why I wasn't able to participate in your event yesterday. Bet aš todėl negalėjau dalyvauti vakar jūsų šventėje. I forgot the pills were there. Aš pamiršau, kad turėjau piliulių. If I would have looked for them yesterday, I might have made it yesterday. Ir jeigu aš būčiau suradęs jas vakar, būčiau galėjęs dalyvauti. But at least I made it today. Bet bent jau man pasisekė šiandien. Excuse me. I was in Istanbul for 3 days. Aš buvau Stambulė 3 dienas. I was supposed to be there for 2 days, but my flight to Vilnius was cancelled. Aš turėjau būti ten 2 dienas, tačiau mano skrydis į Vilnių buvo atšauktas. And I spent an extra day there and gave an extra class. Ir aš ten pasilikau dar 1 dieną ir daviau papildomą paskaitą. And we were reading from Chaitanya Charitamrita. Mes skaitėm Chaitanya Charitamrita. So I thought I would continue from where I was reading. Ir aš pagalvojau, kad mes galėsim pratęsti ten, kur pabaigėm. And the topic was a very nice topic. Ir aš pagalvojau, kad tai buvo labai puiki tema. We were reading from Adi Lila chapter 17. Mes skaitėme Adi Lila 17 skyrių. I can't remember what verse. Nebeatsimenu, kuris posmas buvo. But it was the verses just before when Lord Chaitanya was speaking about the Harinami Vakevalam sloka. Bet ten buvo kaip tik tai ta vieta, kur viešpats Chaitanya kalbėjo apie šitą Harinamą Vakevalam posmą. And he gave instructions from that verse from the Brihanaradiya Purana. Ir jisai davė pamokymas iš Brihatnaradija Puranos apie šitą posmą.
The verse also was talking about Shuklambara Brahmachari, Ir mes taip pat kalbėjome apie Šuklambarą Brahmacharį. and we spoke a little bit about him, but we could speak a little bit more. We spoke a little bit about him there, but we could speak a little bit more. Mes pakalbėjom truputį apie jį tenai, bet galime pakalbėti apie jį ir toliau. I just need to find the verse. Man reikia tiesiog surasti posmą. Adi Lila, chapter 17, Adi Lila 17 skyrius, text number 20. 20 tekstas. Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jai Jai Shri Chaitanya Jai Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gora Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gora Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gora Bhakta Vrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Tabe Shuklambaryera Kaila Tandula Bhakshan Hari Nama Shlokira Kaila Artha Vivarana. Translation. After this incident, the Lord ate raw rice given by Shuklambar, Brahmachari, and explained very elaborately the import of the Harinam Shloka mentioned in the Brihanaradiya Purana. Vertimas. Po šito incidento viešpats valgė žalius ryžius, kuriuos jam davė Šuklambara Brahmachari ir paaiškino labai išsamei viso šito Harirnama posmo prasmę, kuri paminėta Brihanaradiya Puranoje. Shuklambara Brahmachari, purport. Shuklambara Brahmachari resided in Navadvip on the bank of the Ganges. Šuklambara Brahmachari gyveno Navadvipoje prie Gangos krantų. When Sri Chaitanya Mahaprabhu was dancing in ecstasy, he approached the Lord with a begging bag containing rice. Kai Šri Chaitanya Mahaprabhu jisai šoko ekstaziją, šis priėjo prie viešpatės su savo išmaldos maišeliu, kuriame buvo ryžiai. The Lord was so pleased with his devotee that he immediately snatched the bag and began to eat the raw rice. Viešpats buvo toks patenkintas savo atsidavusiu, kad jisai tuoj pat pagriebė iš jo maišelį ir pradėjo valgyti tuos žalius ryžius. No one forbade him, and thus he finished the entire supply of rice. Niekas jo nesustabdė ir todėl jisai pabaigė visą šitą ryžių kiekį. Shuklambara Brahmachari is described many places in Chaitanya Bhagavat. Šuklambara Brahmachari aprašytas daugelį vietų Chaitanya Bhagavatoje. I'm just wondering about the Russian. I don't mind it, but who's translating you? You have to speak that loud? Should I? Quite a lot. A lot of people. Okay. I'll tolerate. Well, when I hear Lithuanian, I don't hear anything, but when I hear Russian, I understand some of it. It distracts me. Kai aš klausausi lietuvių kalbos vertimo, tai aš tiesiog nieko negirdžiu, bet kai klausausi rusiško vertimo, kadangi suprantu kažką, tai man būna kitaip. I can speak Romanian. Galiu versti į rumunų I kalbą. don't know if that will help. Nežinau, ar tai padėtų.
Shukambara Brahmachari was described about him that he lived by begging. Buvo aprašyta, kad Šuklambara Brahmachari gyveno prašydamas išmaldos. And he lived very simple. Ir jis gyveno labai paprastai. He didn't look very, he looked haggardly. Jis atrodė labai toksai nuplyšęs. And therefore people would ridicule him. Ir todėl žmonės iš jo šaipydavosi. Same with Kolavecha Shridhar. People would ridicule him also because he lived so simply. Ir panašiai žmonės šaipydavosi iš Kolavečio Šridharos, nes jisai gyveno labai paprastai. So they would make fun in a similar way about Shukambara Brahmachari. Ir panašiai jie šaipydavosi iš Šuklambaro Brahmachario. It is described that Shukambara lived by begging, but he would particularly go to the house of the poorest householders. Ir sakoma, kad Šuklambara Brahmacharis gyveno prašydamas išmaldos, bet jisai konkrečiai vaikščiodavo tik tai pas skurdžiausius žmonės. Seems like he was setting a precedent. Panašu, kad jisai sukūrė kažkokį precedentą. Sometimes there's a tendency to go to householders to beg, but beggars go to where householders are wealthy. Taigi labai dažnai išmaldos prašytojai eina pas tuos turtingesnius žmonės, šie turi daugiau pinigų. Shukambara set a different standard and would go to the house of the poorest householders to beg something. Šuklambara Brahmacharis nustatė kitokį standartą, jis eidavo prašyti išmaldos pas tuos, kurie neturėdavo daug. So in the house of the poorest householders, you wouldn't find something very opulent for him. He wouldn't find anything very opulent. Ir būtent tų skurdesnių namų šeimininkų namuose jis negalėdavo surasti kažkokio prabangesnio maisto. In fact, in most cases, what he would get would be a few grains of broken rice. Ir dažniausiai faktiškai jisai gaudavo tik tai kelis suskaldytus ryžius. And after he would accumulate enough grains of broken rice, he would gather that together and he would make an offering to his deity that he would carry with him. Ir kai jisai surinkdavo pakankamą kiekį šitų skaldytų ryžių, jisai tada paukodavo šitos ryžius savo dievybei, kurią su savim nešiodavosi. Vrindavandas Thakur describes about Shukambara as follows. Vrindavandas Thakur Šuklambara Brahmacharya aprašo tokiu būdu. He said, although he was living like this, he never could understand the meaning of the word poverty. Ir ten sakoma, kad kadangi nors jisai gyveno taip skurdžiai, jis niekada nesuprato to žodžio skurdas prasmės. Which I think is a very nice way to describe Shukambara. Tai yra labai puikus būdas aprašyti Šuklambarą. Because everybody from outside would look at him and they would say, look at this impoverished Brahmin. Nes visi aplinkiniai žmonės žiūrėdavo, jį sakydavo, tik pažvelkite šitas nuskurdusi brahmaną. And he must have heard it so many times. Ir jis turėtų įgirdėti daugybę kartų. Because that's what people would say to him. Nes būtent Why are you living like this in poverty? Žmonės jam tai sakydavo, kodėl tu gyveni tokiam skurde. But Vrindavandas Thakur said that Shukambara didn't know what the word meant. Tačiau Vrindavandas Thakuras sako, kad Šuklambara nežinojo, ką reiškia šitas žodis skurdas. Which seems to indicate that he was satisfied. Tai reiškia, kad jisai buvo patenkintas. Because usually we think of a person who's in poverty of somebody who's in need. Nes mes paprastai galvom apie skurdų žmogų kaip apie tą, kuriam kažko trūksta. But Shukambara didn't feel as if he was in need of anything. Tačiau Šuklambara nesijautė, kad jam kažko trūksta. And therefore he just simply lived humbly by begging in this way. Todėl jisai gyvena labai nuolankiai, prašydamas išmaldos tokiu būdu. Most of his time was spent devoted to chanting the holy name. Dauguma jo laiko buvo skiriama kartoti šventą vardą. Meditating upon the Lord and worshiping his deity. Medituoti į viešpatį ir garbinti į viešpaties dievybę. A very simple life. Labai paprastas gyvenimas. In fact, elsewhere, when describing Shukambara Brahmachari, Ir faktiškai kitoje vietoje, kur aprašoma Šuklambara Brahmachari, in another place of the Chaitanya Bhagavat, we'll come back to this story soon. Kitoje vietoje Chaitanya Bhagavatai, bet mes greitai sugrįšim atgal. But in another place of the Chaitanya Bhagavat, it's described that Lord Chaitanya once requested Shukambara to cook for him. Vieną kartą Chaitanya Mahaprabhu paprašė Šuklambaros pagaminti jam maisto. And of course Shukambara didn't have something very opulent to offer to him. Ir žinoma, Šuklambara neturėjo kažko tai labai turtingo prabangaus pasiūlyti viešpačiai. But when he heard Lord Chaitanya ask something to cook for him,
he was very bewildered by this request. Tačiau, kai viešpačiai ten paprašė jį pagaminti kažką jam, jisai labai sutriko dėl šito prašymo. He couldn't understand why was it the Lord would want to beg something from me. Jis negalėjo suprasti, kodėl viešpats kažko tai prašyto iš manęs. Who am I? I'm very unqualified. Kas aš toks? Aš labai nekvalifikuotas. I certainly cannot prepare anything nice for him. Aš tikrai nieko skanaus negaliu jam pagaminti. And neither am I a worthy person to receive such mercy as to be requested like this. Ir lygiai taip pat aš nesijaučiu tinkama asmenybė, kurios galima būtų prašyti tokių dalykų. We see this example many places throughout Shastra, Mes matome tokį pavyzdį daugybėje vietų šastruose, that advanced Vaishnavas, they have this quality of called dainya or humility. kad vaišnavai turi tokią savybę, kuri vadinama dainė arba nuolankumo. Dainya means to think oneself to be very fallen, worthless. Ir dainė reiškia suvokti save kaip labai puolusi, kaip beverti. In fact, Sanatana Goswami describes dainya in the Brihad Bhagavatamrita. Ir Sanatana Gosvami prašo dainę Brihad Bhagavatamritui. He said a person who thinks himself to be very fallen and worthless, Jisai sako, kad žmogus, kuris galvoja apie save kaip apie labai puolusi ir nebeverti, even though externally he manifests so many exalted qualities. net jeigu išoriškai jisai parodo tiek daug gerų savybių, išaukštintų savybių. And he says in the next verse that one should cultivate one's quality, the worship, with one's meditation and behavior in such a way that he practices this dainya. Ir jisai sako, kad žmogus turėtų praktikuoti savo atsidavimo tarnystę, jisai turėtų praktikuoti savo garbinimą būtent su tokia dainijos nuotaika. And anything that stands in the way of practicing in this, a Vaishnava should immediately reject it. Ir visa tai, kas stovi kaip kliūtis šitokiam garbinimo būdui, vaišnavas turi atmesti tuoj pat. That's how Sanatana Goswami defines dainya in Brihad Bhagavatamrita, or humility. Taip Sanatana Gosvami prašo Brihad Bhagavatamritoj dainją arba nuolankumą. It means that he's not looking for praise, Tai reiškia, kad jis neieško pagirų, not looking for respect. neieško pagarbos, He's not feeling entitled for his service. jis nelaiko savęs tinkamu savo tarnystėj. Thinks himself to be very fallen. Jisai laiko save labai puolusiu. Trinada pisu nechina toror iva sahishnana. Amanina madadina kirtaniya sadahari. Lord Chaitanya is going to speak about this verse coming up in these verses of Chaitanya Charitamrita. Viešpats Chaitanya kalbės apie šitą posmą tolesniuose Chaitanya Charitamritos posmuose. And so, because Shuklambara Brahmachari was feeling this way, Ir kadangi Šuklambara Brahmachari taip jautėsi, he approached many different Vaishnavas and said, how can I cook for the Lord? jisai kreipėsi daugybę kitų vaišnavų, klausdamas, kaip aš galiu pagaminti viešpačiai. He couldn't even understand the request. He thought maybe the Lord was playing a joke or something. Jis net negalėjo suprasti šitą prašymą, jis galvoja, gal viešpats juokauja, Why would he ask something from me? kodėl jisai būtų prašęs manęs kažko. And when approaching the different Vaishnavas, the explanation he would get is that the Lord is very much inclined to accept food from the hands of his devotees. Ir kai jisai kreipėsi į vairius bhaktus, jie jam paaiškindavo, kad viešpats labai linkęs priimti paaukojimus atnašas iš jo atsidavusio. You should just accept that that's what he wants. Tu turi tiesiog priimti, kad viešpats to nori. He wants to accept something from your hand. Jis nori priimti kažką iš tavo rankų. And the example was given that just like when Krishna accepted something from the hands of Vidura, Ir lygiai taip pat buvo pateiktas pavyzdys, kaip viešpats priėmė kažką tai iš Viduros rankų. Vidura was holding a plate of bananas. Vidura laikė banano lėkštę. And in his ecstasy, he started giving the banana skins to the Lord. Ir savo ekstazijais pradėjo duoti banano žieves viešpačiai. Now someone may say, how can you offer banana skins to the Lord? Kažkas galėtų pasakyti, kaip jūs galite siūlyti viešpačiai banano žieves. But the Lord accepted those banana skins with such ecstasy because they were from Vidura's hands. Bet viešpats su tokia didelė ekstazija priėmė šitas banano žieves iš Viduros, nes Vidura turėjo tokią meilę. And that was given as evidence that the Lord would certainly accept something from your hand.
Ir tai buvo tiesiog pateikta kaip įrodymas, kad tikrai viešpats priims iš tavo rankų tai, ką pagaminsi. Not only is he eager to take something, but he's asked you for it. Jis ne tik tai, kad trokšta iš tavęs priimti, bet jis net tavęs paprašė. But still, because he humbly felt so unqualified, he continued his research. Tačiau, kadangi jisai buvo labai nuolankus, jisai toliau tęsė savo tą tyrimą. And finally somebody told him, look, if you're so disturbed about offering something, then cook for the Lord, but don't touch anything with your hands. Ir tada kažkas pasakė jam, kad žinai, jeigu tu tikrai taip bijai, kad gaminti kažką tai viešpačiai, tai tikrai pagamink, bet pagamink neliesdamas rankomis. And Shukumbara finally relented and he accepted that. Okay, I will prepare something. Ir tada Šuklambara galiausiai nusileido ir jis pasakė, gerai, aš pagaminsiu kažką. So he decided to go back and he prepared some rice, some good rice that he found. Ir tada jisai vėl grįžo atgal, surado labai gerų ryžių, kokybiškų ryžių ir pagamino juos. And he made it very opulent for the Lord with some ghee. Ir jisai padarė labai prabangiai viešpačiai su ghee. And while he was cooking this, he didn't touch anything with his hands. Ir kai jisai gamino, jis nieko nelietė savo rankomis. And after the Lord returned from taking his bath, Ir po to, kai viešpats grįžo išsimaudęs, the Lord entered the abode where Shukumbara was living. ir viešpats įžengė į tą vietą, kur gyvena Šuklambara. And he sat down and Shukumbara understood now is the time for me to give him this offering. Taigi ir dabar viešpats atsisėdo ir Šuklambara suprato, kad dabar laikas duoti tai, ką jis pagamino. While he was cooking everything, actually, Vrindavan Das Thakur described that although he was not touching anything with his hands, the goddess of fortune entered into his kitchen and she made everything taste so wonderful. Ir Vrindavan Das Thakur rašo, kad nors Šuklambara gamino viską neliesdamas rankomis, bet pati sėkmės deivė Lakšmi atėjo į jo virtuvę ir padarė, kad viskas, ką jis buvo pagaminęs, būtų taip nuostabu. So Shukumbara placed the rice before the Lord. Šuklambara padėjo ryžius prieš viešpatį. And the Lord immediately took it and put it in his mouth. Ir viešpats tuoj pat paėmė ir įsidėjo į burną. And he was so relishable. He turned to Shukumbara and said, how did you make such opulent rice without touching it? Ir viešpats nustebo, kaip buvo skanu, jisai kreipėsi į Šuklambarą ir pasakė, kaip tu sugebėjai padaryti tokius puikius ryžius, nepalietęs rankomis. Of course, Shukumbara was very embarrassed. Šuklambara buvo, žinoma, labai susidrovėjęs. But as the Lord continued to enjoy, to relish the offering that was made by Shukumbara, Tačiau viešpats mėgavosi toliau tuo, ką pagamino Šuklambara. Lord Chaitanya looked at Shukumbara within the eyes. Ir viešpats pažvelgė Šuklambarą į akis. He said, friends like you are the root from which I grow. Ir jis pasakė, draugai tokie kaip tu yra šaknis, iš kurios užaugau. He was so appreciative of that rice. Jisai taip vertina šitos ryžius. Krishna is very eager. Lord Chaitanya is very eager to accept from the hands of his devotees. Ir viešpats Čaitanija, jisai taip trokšta priimti kažką iš savo atsidavusių rankų. It was described that of Shukumbara that he was actually a Sudam Brahmin who also brought grains of broken rice to offer to Krishna. Ir yra prašoma taip pat, kad Šuklambara anksčiau buvo šitas brahmanas Sudama, kuris taip pat atnešė Krišnai suskaldytų ryžių maišelį. In fact, recently we were telling the story of Sudam Brahmin, but we won't repeat that again. Mes visai neseniai kalbėjom apie Sudamos istoriją, bet mes jos dabar nekartosim. But the reason why we were telling that story was we were speaking from the verse Dati Pratigrinati Guyamakyati Pichtati. Priežastis, dėl kurios mes pasakom šitą istoriją, dėl to, kad skaitėm tą posmą Dati Pratigrinati. Rupa Goswami describes what is a loving relation, how to have a loving relationship between one devotee and another. Ir Rupa Goswamis aprašo, kaip bhaktai turėtų turėti meilės santykius vienas su kitu. And of course the verse explains to offer gifts and to accept gifts. Ir žinoma, posmas aprašo, kad reikia siūlyti dovanas, priimti dovanas. To offer prasadam and accept prasadam. Siūlyti prasadą, priimti prasadą. To reveal one's mind in confidence and to inquire confidentially. Atskleisti savo slaptingas mintis ir klausti apie slaptingus dalykus. These 6 exchanges are a way for which devotees express love for one another. Ir jisai sako, kad šitie 6 būdai tai yra būdai, kaip bhaktai išreiškia savo meilę vienas kitam. They're very sacred activities. Iš tikrųjų, tai yra labai šventa veikla. So sacred that Bhakti Vinod Thakur in his
Sri Bhakti Loka. Tokia šventa veikla, kad Bhaktivinoda Thakur savo Šri Bhaktilokoje, They were his ecstasies that he had written on the verses by Rupa Goswami from Upadeshamrita. tai yra jo ekstazės, kurias jis atskleidžia studijuodamas Rupas Gosvami Upadeshamrita. And he explains in one of his essays that actually association with devotees begins with this verse from Upadeshamrita. Ir jisai sako viename iš savo esė, kad būtent santykiai tarp atsidavusių prasideda nuo šito posmo. He says that sometimes people think that association with non-devotees means to be in physical proximity. Jisai gal sako, kad kartai žmonės galvoja, kad bendrauti su kitais žmonėmis reiškia būti fiziškai arti jų. But he says actually physical proximity is not what constitutes association. Bet jisai sako, kad iš tikrųjų fizinis artumas nereiškia bendravimo. Sometimes a lot of householders especially are very disturbed in their work. They say, I have to associate all day with these non-devotees. Kartais bhaktai, ypatingai šeimos žmonės, jie skundžiasi, kad man visą dieną reikia bendrauti su tais nebhaktais. How can I ever be Krishna conscious? Kaip aš kada nors galiu suvokti Krišną? Sometimes they start thinking I need to renounce these activities. Ir kartais žmonės galvoja, bhaktai galvoja, kad reikia atsižadėti šitos materialios Although veiklos. they're duty bound to engage in them as householders. Nors kaip šeimos žmonės yra priversti pareigos atlikti šitą veiklą. And to renounce them artificially would not be healthy for their spiritual life either. Ir lygiai taip pat atsižadėti šitos materialios veiklos nebūtų sveika jų dvasiniam gyvenimui. But Srila Bhaktivinoda Thakur specifically addresses this point. Bet Srila Bhaktivinoda Thakur specifiškai kalba apie šitą momentą. He says these types of exchanges take place also between non-devotees. Jis sako, kad tokios rūšies santykiai vyksta ir tarp neatsidavusių. People give gifts, they accept gifts. Žmonės duoda dovanas, priima dovanas. People give food, accept food. Žmonės dalina maistą, priima maistą. Although he does say that for Vaishnavas, they should not reveal their mind in confidence to non-devotees. Bet apie vaišnavus jis sako, kad vaišnavai neturėtų atskleisti savo slaptingų minčių neatsidavusiems. And to reveal one's mind in confidence to a non-devotee is potentially hazardous to one's spiritual health. Taigi, atskleisti savo mintis neatsidavusim principė yra kliūtis dvasiniai sveikatai. Because a non-devotee won't know how to deal with that information. Nes neatsidavęs nežinos, kaip elgtis su tokia informacija. And may end up, or will likely end up, giving all kinds of responses to that revelation of one's mind, which is not really beneficial for one's bhakti. Ir tokie žmonės jie gali pradėti reaguoti tokiais būdais arba duoti kažkokius tai savo atsakyti kažkokiais būdais, kurie nėra palankus tam bhaktui. Not only is it not beneficial for one's bhakti, but they may exploit one's internal thoughts for their own purposes. Ne tik tai, kad gali būti nepalankus jo atsidavimui, bet taip pat tas žmogus, pasaulietis, gali išnaudoti to bhakto atskleistas mintis savo tikslais. Lord Chaitanya has given instructions, asat sangha tyaga e vaishnava acha, stri sangi ekas, Krishna bhakta ar, what's the word? Eka sadhu, Krishna bhakta ar. Ir viešpačiai ten jisai savo pamokymuose sako, satsanga tyagas e vaishnavačara, jisai sako. Said to the devotees, he has to be very careful to not associate with asat. Jisai sako, kad atsidavę turėtų būti labai dėmesingi, nebendrauti su asat. Asat sangha tyaga. Asat sanga tyaga. One should renounce association with that which is asat. Reikia atsisakyti bendravimą su tuo, kas yra asat. Association with asat means those who are still very much attached to enjoying this material world. Taigi, asat reiškia tie, kurie vis dar yra labai prisirišę prie pasimėgavimų, prie malonumų šitame pasaulyje. And because they're still very much attached to enjoying this material world, they cannot really help one in one's spiritual life. Ir kadangi jie yra labai prisirišę prie materialaus pasaulio malonumų, jie negali padėti žmogui, kuris siekia dvasinių dalykų. They may provide some temporary solutions, which is what material life is. Jie gali pateikti kažkokius materialius sprendimus, ką ir reiškia materialus gyvenimas. But one should be very cautious about taking shelter in a temporary solution. Bet reikia būti labai atsargiam, neieškoti prieglapščio materialiuose sprendimuose, laikinuose sprendimuose. In the Bhagavatam, it's described that taking shelter in a temporary solution is like a person who adjusts a heavy weight from one shoulder and puts it on the other shoulder. Ir Šrimad Bhagavatam aprašo, kad žmonės, kurie ieško laikinų sprendimų savo problemams, jie tarsi perkelia svorį nuo vieno peties ant kito.
This is described in the instructions to King Prachinabarhishat. Tai yra aprašyta pamokymuose karaliui Prachinabarhishat. He said one should not try to adjust a suffering in the material world by making another adjustment which is temporary. Ir ten sakoma, kad nereikia spręsti materialių problemų perkeliant vieną problemą į kitą problemą. And it's just like a person who is having a bad dream and after having a bad dream he wakes up and has an hallucination. Čia yra panašu kaip žmogus, kuris susapnavo labai blogą sapną, košmarais pabunda ir jam toliau tęsiasi haliucinacijos. Just like somebody may have a bad dream. Jeigu kažkas susapnavo blogą sapną. In the bad dream they wake up and they realize it's only a dream. Ir jeigu jisai pabunda iš šitą sapną ir supranta, kad tai buvo tik tai sapnas. So they feel temporarily relieved that it was only a dream. Jisai jaučia palengvėjimą, kad tai buvo tik tai sapnas. And then they look off in the distance and they see that the window curtain is moving and there doesn't seem to be anyone there. Ir tada jisai pamato, kad užuolaidas kažkur juda ir panašu, kad ten kažkas už jų slepiasi. It begins to hallucinate, thinking, oh, I woke up from this bad dream and now somebody's about to kill me. Ir jisai tada pradeda haliucinuoti, jisai, aš pabudau iš blogo sapno, o dabar kažkas jau ruošiasi mane nužudyti. So Narada Muni gives that temporary adjustment of fluid activities by another fluid activity is like waking up from a bad dream to a hallucination. Irgi Narada Munis jisai sako, kad iš tikrųjų surasti vieną kažkokį sprendimą nuo kažkokios kitos problemos, tai tas pats, kas pabusti iš blogo sapno ir tada pradėti haliucinuoti. Therefore he says the intelligent person must therefore wake up. Todėl jisai sako, kad protingas žmogus turėtų pabusti to Krishna consciousness. Į Krišną sąmonę. Because only in Krishna consciousness can one actually see through the false temporary pursuits of this material life, material way of life. Tik tai Krišna sąmonėje žmogus gali matyti kiaurai visus šitos laikinus materialius sprendimus. So Bhaktivinoda Thakur says that yes, these different types of exchanges take place between devotees and also with non-devotees. Ir Bhaktivinoda Thakur sako, kad taip, tokie panašus santykiai būna ir tarp atsidavusių ir tarp neatsidavusių. He says just like a Vaishnava, a devotee, he may give food. Jisai sako, kad Vaishnava atsidavęs gali duoti maistą, dalinti maistą. Vaishnava household, especially he's supposed to give in charity, so he may give food to somebody who's in need of food, but he does it out of duty. Taigi, ir Vaišnavas šeimos žmogus, jisai turėtų dalinti maistą tiems, kuriems trūksta jo, bet jisai tai daro iš pareigos. Or sometimes he has to associate with worldly minded people, but it's his duty to associate with worldly minded people. Ir kartais jisai turi bendrauti su pasaulietiškai mąstančiais žmonėmis, bet yra jo pareiga bendrauti su tokiais žmonėmis. So he always remembers that I'm associating with worldly minded people in the execution of my work because it's my duty. Ir todėl jis visą laiką atsimena, kad aš bendrauju su pasaulietiškai mąstančiais žmonėmis dėl to, kad tai yra mano pareiga. Or sometimes we may have a client and we may have to give some gift to the client in order to get the contract. Ir lygiai taip pat mes galime turėti kažkokius tai klientus ir turime dovanoti dovanas tiems klientams, kad gautumėm kontraktą. When we give some gift to the client, we do it's out of duty. Ir kai mes duodame dovaną tokiam klientui, mes darom tai iš pareigos. And Bhaktivinoda Thakur says the difference between this verse, the dati pratagrinati goyam akyati prichtati punkte bojayate chaiva sadvidam vidilakshanam. Ir Bhaktivinoda Thakur sako, kad skirtumas šitame posme dati pratagrinati. He says that these exchanges went down out of duty, then it doesn't constitute association. Ir jisai sako, kad kai šitie 6 principai yra daromi iš pareigos, tai nereiškia bendravimo. What constitutes association is when there's affection. Kai kas sudaro bendravimą, kai žmogus atiduoda savo prieraišumą. So the key word that is given in this verse is love. Taigi ir raktinis žodis šitame posme yra meilė. Priti lakshanam. Priti lakshanam. Priti lakshanam means when there's a loving exchange. Priti lakshanam reiškia, kai yra meilės ryšiai, mainai. What is the nature of a loving exchange? Ir kokia yra meilės mainų prigimtis? Vaishnavas can begin to understand what is the nature of a loving exchange. Vaišnavai gali pradėti suprasti, kokia yra meilės mainų prigimtis. Even neophyte devotees may have a hard time understanding what is a loving exchange. Net ir pradedantis bhaktai gali turėti problemų arba sunkumų suprasti, kas yra meilės mainai. Because a loving exchange means that when one gives a gift, nes meilės mainai reiškia, kad kai žmogus duoda dovaną,
It's offered out of love. Tai ji duodama iš meilės. And what is the characteristic of love? O kokia yra meilės charakteristika? Characteristic of love is that one doesn't expect anything in return. Meilės charakteristika reiškia, kad žmogus nieko nesitikėjo atgal. And therefore, one offers some gift because there's some affection. Ir todėl žmogus duoda dovaną dėl to, kad jaučia prieraišumą. And this kind of affectionate relationships exists between one devotee and another. Ir tokie meilės mainai egzistuoja tarp vieno bhakto ir kito. And this kind of affectionate relationship is actually shown and demonstrated by the Lord himself. Ir tokios rūšies mainus demonstruoja pats viešpats. It's just as the story we just told of Shuklambar. Lygiai taip pat šitą istoriją, kurią pasakoma apie Šuklambarą. Shuklambar gave a gift. Šuklambarą davė dovaną. He gave some food. Jisai davė maisto. The Lord asked, could you prepare some food? Viešpats paprašė, ar gali pagaminti man maisto. And we described what Shuklambar did to offer the food to the Lord. Ir mes aprašėme, ką Šuklambarą padarė tam, kad pagamintų maistą. He wanted nothing more than to please the Lord. Jis nenorėjo nieko, tik tai patenkinti And viešpatį. when the Lord relished that rice, Ir kai viešpats ragavo šitos the Lord ryžius, told Shuklambar, friends like you are the root from which I grow. ir jisai pasakė, Šuklambarą, draugai tokie kaip tu yra šaknis, iš kurios aš augu. The Lord's very much inclined to reciprocate with offerings of love. Viešpats labai linkęs atsiliepti į tokius mainus, meilės mainus. Just like we oftentimes tell that story about Maharaj Ambarish, which is a very wonderful example. Tai yra labai graži istorija apie Ambarašą Maharidžą, mes pasakojam. It's such a wonderful example because it really helps us to understand how the Lord cares for his devotees. Tai yra labai nuostabi istorija dėl to, kad jinai parodo, kaip viešpats rūpinasi savo bhaktais. Especially those devotees who serve him without any expectation of return. Ypatingai su tais bhaktais, kurie tarnauja viešpačiai nieko nesitikėdami atgal. And as we said, neophyte devotees may have a difficult time understanding the concept between offering without any expectation of return. Ir kaip mes sakėme, neofitai atsidavę gali turėti problemų suprasti tuos meilės mainus tarp atsidavusių, kur nėra jokio lūkesčio atgal. Or hoping for something in return. Arba tikėtis kažko tai atgal. But this story of Maharaj Ambarish tells us what the devotee wants in return for his offering. Bet šita istorija apie Maharadžą Ambarišą pasakoja apie tai, ko atsidavęs nori iš viešpatės mainais. We see it in Maharaj Ambarish. Mes matome tai pas Maharadžą Ambarišą. We see it in so many examples of devotees who are asking the Lord for benedictions. Mes matome daugybę istorijų, kur atsidavę prašo kažkokią palaiminimą viešpatės. Now, we all know the story of Maharaj Ambarish. I'm not going to tell the whole story about what happened, how he broke his fast early by taking some water, and Durvasa Muni became very disturbed and cursed him. Taigi, manau, kad visi žino šitą istoriją ir dėl to mes nepasakosim visos istorijos apie tai, kaip Maharadža Ambariša turėjo nutraukti savo pasninką, išgėrė vandens ir Durvasa Muni buvo labai supykęs ir prakeikė jį. Now that's relevant, but we really don't need to hear all that. Iš tikrųjų, tai yra labai svarbu, bet mums nebūtina dabar viską išgirsti. What we do need to hear is how the Lord dealt with Durvasa Muni. Bet ką mes turime išgirsti apie tai, kaip viešpats elgėsi su Durvasa Muni. And why he dealt with him that way. Ir kodėl jis su juo pasielgė taip. Because of the qualities of Maharaj Ambarish. Būtent dėl Maharadža Ambarišo savybių. We know Maharaj Ambarish is somebody whose mind, his words, everything was always engaged fully in the service of the Lord. Nes Maharadža Ambarišo žodžiai ir kūnas ir kalba viskas buvo visada užimta tarnystė viešpačiui. Engaged his mind in always thinking of the Lord. Jisai visą laiką galvoja apie viešpatį. Engaged his tongue in always speaking about the Jis naudoja Lord. savo liežuvį kalbėti apie Engaged viešpatį. his ears in always hearing about the Lord. Jisai naudoja savo klausą tam, kad klausytųsi Engaged apie his viešpatį. hands in cleansing the temple of the Lord. Jisai naudoja savo rankas tam, kad valyti viešpatį Engaged šventyklą. his legs in walking to the temple of the Lord. Jisai naudoja savo kojas tam, kad eiti į viešpatį Engaged šventyklą. his nose in smelling the fragrant flowers and incense offered to the lotus feet of the Lord. Ir naudoja savo nosį, uoslę tam, kad uostytų gėlės ir smilkalus paaukotus viešpačiui. He was so much absorbed in service to the Lord Jis buvo taip pasinėręs į tarnystę viešpačiui and remembering the Lord ir atsiminti viešpatį. that when Durvasa Muni cursed him and tried to kill him, Kai Durvasa Munis paprakeikė jį ir norėjo jį nužudyti, Maharaj Ambarish forgot to ask the Lord to protect him. Maharadža Ambariša pamiršo paprašyti viešpatį jį apsaugoti. He didn't even think of it. Jis net negalvoja apie tai. He was just so much absorbed in remembering the Lord. He did that which was most natural for him to do. Taigi jisai buvo taip panėręs į tarnystę viešpačiui, mintimis į viešpatį, kad jis net darė tai, kas jam buvo natūraliausia daryti. He simply remembered the Lord. Jis tiesiog atsiminė viešpatį. And of course, the Lord understood that
He's not asking me for anything. Ir žinoma, viešpats suprato, kad Ambarišas manęs nieko neprašo. He's engaged his mind always in thoughts of me. Jis visą laiką savo protą naudoja mąstyti apie mane. And certainly I must give him protection. Ir tikrai aš turiu juo pasirūpinti. So he invoked his chakra to give protection to Maharaj Ambarish. Jisai pakvietė savo čakrą tam, kad šį apsaugotų Maharadžą Ambarišą. And then, after destroying the demon, Ir po to, kai sunaikino demoną, the chakra began chasing Durvasa Muni for his offense to Maharaj Ambarish. čakra pradėjo vytis Durvasa Muni už jo įžeidimą Maharadžą Ambarišui. After going to Lord Brahma and Lord Shiva and discovering that neither of them could help him, Ir kai jis nukeliavo pas viešpatį Brahmą, pas viešpatį Šivą ir suprato, kad nei vienas iš jų negali jam padėti, he went to Lord Vishnu. Durvasa nukeliavo pas viešpatį Višnu. And he approached Lord Vishnu. Jisai kreipėsi į viešpatį Višnu. Oh Lord, I come to you because you invoked the Sudarshan chakra to punish me. O viešpatį, aš kreipiuosi į tave, nes tu iššaukė iš Sudaršano čakrą, kad mane nubaustų. I've come to take shelter of you. Aš atėjau priimti tavo prieglobstį. And because I know you give shelter to those who surrender to you. Nes aš žinau, kad tu suteiki prieglobstį tiem, kurie tau atsiduoda. And the Lord told Durvasa Muni, I can't do anything to help you. Ir viešpats pasakė, Durvasa Muni, aš nieko negaliu tau padėti. And Durvasa Muni, of course, was very bewildered by that statement. Ir Durvasa Muni, žinoma, buvo labai sutrikęs dėl tokio teiginio. Because externally it almost appeared as if the Lord was indifferent to his suffering. Nes išoriškai atrodė, kad viešpats yra abejingas jo kančiai. And he says, certainly when you see a person suffering coming to you for shelter, certainly you must think of their suffering. Jisai sako, kad, tikrai, jeigu žmogus ateina, kenčiantis žmogus ateina pas tave prašyti prieglobsčio, tai tikrai turi pagalvoti apie jo kančią. And the Lord says, yes, ordinarily I would think about that person's suffering. Ir viešpats pasakė, taip, paprastai aš galvočiau apie tą žmogaus kančią. But let me tell you something about Maharaj Ambarish. Bet pasakysiu tau truputį kažką apie Maharadžą Ambarišą. Maharaj Ambarish always engages in my service. Maharadžą Ambarišą visada užsiima tarnystę man. He takes me within his heart. Jisai priėmė mane į savo širdį. And he serves me and gives me all kinds of offerings of service within his heart. Ir jisai tarnauja man ir savo širdies įsiūlo man pačią įvairiausią tarnystę. And because the Lord told Durvasa Muni, I am always in the heart of my devotee and the devotee is always in my heart. Ir viešpats pasakė Durvasa Muni, man atsidavęs visada mano širdį ir aš visada esu savo atsidavusio širdyje. The devotee doesn't think of anyone but me and I don't think of anyone but him. Ir atsidavęs negalvo apie nieką išskyrus mane ir aš negalvo apie nieką išskyrus savo atsidavusią. So, essence what he was telling Durvasa Muni. Taigi, esencija to, ką jisai sako Durvasa Muniui. He says, my devotee, Maharaj Ambarish, serves me so dearly, so purely. Jisai sako, kad mano brangus atsidavęs Maharadžą Ambarišą taip tyrai man tarnauja. It's love. Tai yra meilė. And in a loving exchange, naturally I want to give something in return. Ir šitose meilės mainuose natūralu, kad aš noriu duoti kažką tai jam mainais. Because that's the nature of a loving exchange. Nes tai yra meilės mainų prigimtis. No one expects something in return, but when there's love, then the nature of a loving exchange, the Lord is the greatest reciprocator. Taigi ne tai, kad kažkas tai tikisi kažko tai atsako, bet tai yra natūralu, kad kai kažkas tai su meilė kažką aukoja, viešpats nori jam atsiliepti. He always reciprocates love. Jisai visą laiką atsiliepia meilę. If he says, if you offer me a fruit, a flower, a leaf, or water with love, I'll reciprocate. Jisai sako, kad jeigu kažkas man pasiūlys su meilė ir atsidavimu lapelį, gėlę, truputį vandens, aš tikrai priimsiu šitą meilę. I'll take it. Aš paimsiu tai. That's how he reciprocates. Nes taip tokiu būdu atsiliepiu. Like Sudama Brahman, who had this chipped rice, broken chipped rice. Kai lygiai taip pat kaip Sudama Brahmana, kuris su savim turėjo šitų skaldytų ryžių. Like Shuklambara, Arba kaip Šuklambara. who was begging from house to house, and all he had was some broken rice in his satchel. Lygiai taip pat kaip Šuklambara, kuris prašydavo nuo durų prie durų išmaldos ir su savim turėjo tik tai maišelį skaldytų ryžių. And the Lord was so eager to take that rice from him Ir viešpats taip norėjo paragauti šito ryžių iš jo, that even before offering it, nes net nepasiūlė šitų ryžių. he didn't even offer to the Lord. The Lord snatched it right from his shoulder. Yes. Said, oh, I want this. Jis net nepasiūlė šitų ryžių viešpačiai, viešpats pats pačiupo šitos ryžius nuo jo peties ir sako, aš noriu jų. And Vrindavan Das Thakur explains. Ir Vrindavanas Thakurai jisai He paaiškina, says when a devotee has something that he wants to give to the Lord, kad atsidavęs jisai turi kažką, jisai nori pasiūlyti tai viešpačiai. the Lord is so eager to take something from his devotee's Ir hands viešpats taip nori paimti kažką iš atsidavusio rankų, that all the mantras and mudras that one has to ordinarily perform in the execution of an offering to get it accepted,
they get all crushed to powder. Kad visas šitas mantras ir mudras, kurios atsidavus paprastai turėtų siūlyti garbinimo proceso metu, visas šitas yra sumalamas į miltus. What is the value of mantras and mudras when there's love? Kokia prasmė šitų mantrų ir mudrų, kai yra meilė? The Lord is so easy, He's so eager to take that He Viešpats, smashes these mantras and mudras to powder and He snatches it right from the hand of His devotee. tai viešpats taip nori paimti iš savo atsidavusio, kad visas šitas mantras ir mudras sumalo į miltus ir tiesiog pačiumpa iš atsidavusio. That's what's explained here in this verse about Shuklambar. Ir tai, kas paaiškinta čia šitame posme apie When the Šuklambarą. Lord snatched the rice from Shuklambar. Kai viešpats pačiupa ryžius iš Šuklambaros. So the Lord is much more inclined to the love than anything else. Viešpats labiausiai linkęs į meilę, o ne kažką kitą. And He actually reciprocates love. Ir aišku atsiliepia į šitą meilę. So He tells Durvasa Muni, Taigi jis atsako Durvasa Muniui. He says, you're coming to me and you're asking me to have a heart. Tu atėjai pas mane ir prašai manęs, kad aš turėčiau širdį. But every time I approached Maharaj Ambarish, who was serving me so nice, and asked him, can I give you something? He said, yes, just give me service. Ir kiekvieną kartą, kai aš ateinu pas Maharadžą Ambarišą ir jam pasiūlau kažką, tai ar galiu dėl tavęs kažką padaryti, Maharadžą Ambarišas sako, taip, tiesiog duok man tarnystės. I don't want anything else from you. Aš nenoriu nieko daugiau iš Or tavęs. just like Prahlad Maharaj said the same thing to Lord Nrsingadev when he was offered a benediction. Arba lygiai taip pat Prahlada Maharadžai, jisai pasakė tą patį dalyką, kai jam pasiūlė palaiminimus. He said, oh Lord, I'm not a merchant. Sako, o viešpatie, aš nesu prekijas. I don't gauge in your service for something in return. Aš neužsiimu tarnystę tau, kad gaučiau kažkokios naudos. If you want to give me something in return, Jeigu nori duoti man kažką mainais, then you be my master and let me be your servant, birth after birth after tu birth. būk mano šeimininkas, o leisk man būti tavo tarnu, gimimas po gimimo po gimimo. That's a devotee. That's Tai love. yra atsidavęs, tai yra meilė. He doesn't expect anything in return. Jis nesitikė nieko mainais. Why doesn't he expect anything in return? Kodėl jis nesitikė nieko mainais? Because he is dainya. Nes jis turi dainio. Dainya. His genuine humility. Tai yra šitą nuoširdų nuolankumą. One of the characteristics of Vaishnava is dainya. He is so humble that he thinks himself to be unqualified for the Lord's mercy. Ir viena iš atsidavusių charakteristikų yra dainė, jis jaučiasi toks polis, toks nekvalifikuotas tarnauti viešpačiai. He never thinks, I'm entitled to mercy. Jis niekada negalvoja, kad aš esu vertas I did malonės. so much service. I should get something. Aš atlikau tiek daug tarnystės, aš turėčiau gauti kažką. There's no sense of entitlement whatsoever. Lygiai taip pat niekas nenusipelnė tokio įvertinimo. In fact, in Brihad Bhagavatamrita, Ir faktiškai Brihad Bhagavatam Rytoj all the Vaishnavas that Narada Muni meant in the first volume of Brihad Bhagavatamrita, visi vaišnavai, kuriuos Narada Muni sutiko pirmoji Brihad Bhagavatam Rytos daly, all of these Vaishnavas, they felt themselves to be totally unqualified. visi šitie vaišnavai jautėsi visiškai nekvalifikuoti. What was their three characteristics they felt about themselves? Tai buvo 3 charakteristikos, kurias jie jautė apie save, When Narada Muni tried to glorify them, kai Narada Muni bandė juos pašlovinti. they felt they don't have any love for Krishna. Jie visi jautė, kad jie neturi meilės Krišnai, They don't do enough service for Krishna. jie netliko pakankamai tarnystės And they don't viešpačiui expect Krishna's mercy. ir jie nesitikė Krišnos malonės. I'm not qualified for Krishna's mercy. Aš nesu kvalifikuotas Krišnos This is how maloniai. they think. Aš taip jie galvoja. It's the natural quality of a Tai yra Vaishnava. natūrali vaišnavo savybė. A Vaishnava thinks this way, and therefore the Lord is so attracted to the inner heart of the Vaishnava. Vaišnavas taip natūraliai taip jaučiasi, kad viešpas supranta pačią giliausią atsidavusią širdį. So Lord Vishnu told Durvasa Muni, Taigi viešpats Višnu pasakė Durvasa Muniui, every time I ask Maharaj Ambarish, let me give you something, Maharaj Ambarish says, just give me service. kiekvieną kartą, kai aš klausiu jo, ko tu iš manęs norėtum, jisai tiesiog sako, kad tiesiog duok man tarnystės. I offer wealth, not interested. Aš jam siūlau turtus, jam neįdomu. Nothing I could offer was interesting to him. Niekas, ką aš jam galiu pasiūlyti, jam yra įdomu. How could I please him by offering him something he had no interest in? Kaip aš galiu jį patenkinti, siūlydamas jam kažkas, kas jam neįdomu. But I wanted to give him something because I'm a natural reciprocator. Bet aš noriu jam kažką tai duoti dėl to, kad natūraliai iš prigimties aš turiu atsiliepti. I love love. Aš myliu meilę. I'm a natural reciprocator. Aš natūralus atsiliepiantis. When there's love, I love it. I want to reciprocate. Ir kai yra meilė, aš myliu šitą meilę, aš noriu atsiliepti kažkaip į ją. So you're standing before me and saying, oh Lord, please have a heart. O dabar tu stovi prieš mane ir sakai, o viešpatie, pasigailėk manęs. And I'm telling you, I don't have a heart. Bet aš tau sakau, aš neturiu širdies.
I gave it to Maharaj Aš Ambarish. ją atidaviau Maharadžam Barišui. It may appear that I'm indifferent. Gali būti atrodyti kitaip. But if you want my heart, you have to go to Maharaj Ambarish because he's got it. I gave it to him. Bet jeigu tu nori mano širdies, tai eik pas Maharadžam Barišą, nes aš jam ją atidaviau. Anything else I offered to him was he considered to be worthless. Visa, ką aš jam pasiūliau, tai buvo, neturėjo vertės jam. But I gave him the most valuable gift I had in my treasure house. Bet aš jam atidaviau pačią vertingiausią dovaną, kurią turėjau savo ižde. I gave him my heart. Aš jam atidaviau savo So širdį. now he possesses it. Taigi dabar pas jį yra mano širdis. You want to be forgiven? Then Norim, kad aš atleisčiau tau. Bhaktanugaha. You have to go to my devotee and get forgiven by my devotee. Tu turėti pas mano atsidavusi ir prašyti jo atleidimo. I can't do anything. I'm powerless to do anything to help you. Aš dabar negaliu tau nieko padaryti. Aš neturiu galios kažką dėl tavęs padaryti. And you're asking me to think about you? Ir tu manęs prašai galvoti apie tave. Well, I'm always thinking about my devotees. Aš visada galvoju apie savo atsidavusi. Devotees are always thinking about me and I'm always thinking about them. Visą laiką atsidavę galvoju apie mane ir aš visada galvoju apie juos. Which is exactly what Maharaj Ambarish did. Ir būtent tai padarė Maharadžam Barišą. He simply remembered the Lord. Jis tiesiog atsiminė viešpatį. Whereas Durvasa Muni was coming, please, you have to protect me. O Durvasa Muni atėjo su tokiu prašymu, prašau, apsaugok mane. You have to protect me. Tu turi apsaugoti mane. This chakra. Šitą čakrą. No, it's not that we shouldn't pray to the Lord for protection. Ne, tai nereiškia, kad mes neturėtume prašyti viešpatės apsaugos. That's one of the characteristics is that of what's it called? Sharanagati. Čia yra viena iš Sharanagati charakteristikų. Always feel oneself dependent on the mercy of the Lord. Visą laiką pasikliauti viešpatės malonę. And to always expect the Lord's protection. Ir visą laiką tikėtis viešpatės apsaugos. Of course, the devotee expects the Lord's protection. Žinoma, atsidavęs visą laiką tikisi viešpatės apsaugos. Not just in the physical way. Ne vien tik tai fizinė prasme. But the devotee expects the Lord's protection also in a spiritual way. Jisai prašo viešpatės apsaugos dvasinė prasme. When Krishna says, Nehabakramo nashashi pratyavayo navijate svapam yapyasya damasya trayate mahato bayad. In this endeavor, there's no loss and diminution. And little advancement in this path protects one from the most dangerous type of fear. Ir šitame posmenį Hapikrama našas, tai viešpats jisai sako, kad šitame kelyje nėra jokio nuostolio, nėra jokio praradimo ir net mažiausias pastangos šitame kelyje apsaugos tave nuo pačios didžiausios baimės. So what is the most dangerous type of fear? Taigi, kokia yra pati pavojingiausia baimė? To forget the Lord. Pamiršti viešpatį. This is the most dangerous type of fear. Tai yra pats pavojingiausias dalykas. Like the other day we were telling prayers of Haridas Thakur. Mes kažkurią dieną kalbėjome apie Haridas Thakuro maldas. When Lord Chaitanya was giving out benedictions to all of his devotees. Kai viešpats Chaitanya davė palaiminimus visiems savo baktams. He called Haridas Thakur Jis before him. pakvietė pas save Haridas Thakurą. And Haridas Thakur offered prayers to the Lord. Ir Haridas Thakuras sakė savo maldas viešpačiui. In fact, the first thing the Lord did, Iš tiesų, pats pirmasis dalykas, kurį viešpats padarė, this is called Shata Praharya Bhava. tai vadinama Šata Praharya Bhava. I've talked about this many times Aš before. apie tai jau anksčiau daug Shata kartų Praharya kalbėjau. Bhava is Lord Chaitanya's ecstasy of 21 hours. Taigi Šata Praharya Bhava reiškia viešpatės Čaitanijos ekstazija 21 valandą. The previous to this ecstasy of 21 hours, he didn't manifest himself as his divinity. Prieš tai, prieš šitą Šata Praharya Bhava, jis niekada nepreiškė savo dieviškumo atvirai. Even most of his devotees didn't know yet that the Lord had descended. Ir iki to laiko net ir artimiausiai atsidavusiai nežinojo apie tai, kad viešpats nužengė. He only revealed his divinity in a few places under a few circumstances. Jisai atskleidė savo dieviškumą tik keliose vietose ir keliomis aplinkybėmis. Like the story of the pilgrim Brahmin. Kaip ir šitą istoriją apie piligrimą When Brahmaną. the pilgrim Brahmin came to the house of Jagannath Mishra. Kai piligrimas Brahmanas atkeliavo į Jaganatos Mišros namus And the Jagannath Mishra wanted to give him some rice to cook for his deity. ir Jaganato Mišra davė jam ryžių, kad pagamintų savo dievybei. And when he received this rice to cook for his deity, after he cooked it and began offering to his deity, Ir kai jisai gavo tos ryžius, jisai pradėjo gaminti tos ryžius savo dievybei. then young Nimai came out and snatched the rice. Ir tada jaunasis Nimajus jisai įsmuko ir pačiupo tos ryžius. And the pilgrim Brahmin was saying, "Oh
no, what can I do? Ir šitas piligrimas brahmanas, jisai, sutriko, ką aš dabar darysiu? I was offering this rice to my deity and your mischievous child came out and he stole the rice and he snatched it. Now, how can I offer it now? Aš siūliau šitos ryžius savo dievybei, dabar tavo tas mažas išdykęs vaikas, jisai atėjo ir pačiupo tos ryžius, kaip dabar juos galėsiu pasiūlyti savo dievybei? So he couldn't offer the rice. Taigi jis negalėjo pasiūlyti tų Because he's ryžių. thinking it had already been contaminated by this young mischievous boy. Nes jisai galvo, kad tos ryžius jau užteršė šitas mažas išdykęs vaikas. There's a long story. Tai yra ilga istorija. We know that he tried the second time. Mes žinom, kad jisai bandė antrą kartą Same thing happened again. ir vėl tas pats nutiko. The third time, Jagannath Mishra took young Nimai, locked him up some other place, Trečią kartą Džaganata Mišra paėmė šitą vaiką, užrakino jį kitoje vietoje. begged the Brahmin, please prepare your rice and offer to your deity. Please, it's my duty as a householder to provide this for you. Ir Džaganata Mišra meldė šitą brahmaną, prašau, pagamink šitos ryžius savo dievybę, pasiūlyk juos, nes mano kaip šeimos žmogaus pareiga yra pasirūpinti to visko. And even though Nimai was locked up in the other room, everyone fell asleep. He came out and he took the rice again. Ir nors Nimai jisai buvo užrakintas kitoje vietoje, bet vis dėlto visi užmigo ir Nimai išsprūkęs, jisai Yet kažkaip vėl paragautas he ryžių. revealed to the Brahmin the most beautiful form. Ir jisai atskleidė brahmanais pačią nuostabiausią formą. And the Brahmin understood that this was none other than his Gopal deity that he had been serving and been carrying around his neck everywhere. Ir brahmanas galiausiai suprato, kad kad šitas vaikas ir yra jo garbinama Gopalo dievybė, kurias nešiojasi su savimi pasikabinęs ant kaklo. He became so ecstatic he began taking the rice and smearing it all over his body. Jisai pateko į tokią ekstazę, kad pradėjo šitos ryžiais tepti ant savo kūną. And the Lord told him, Ir Viešpats pasakė jam, don't tell anybody what you saw. niekam nesakyk tai, ką tu matei. I have a mission to fulfill and it's not time yet. Aš turiu misiją, kurią turiu įvykdyti ir dar netėjo laikas. So under a few isolated circumstances, the Lord had revealed his divinity to certain devotees. Taigi tam tikrom aplinkybėm Viešpats atskleidė savo dvasinę dievišką tapatybę kelioms asmenybėms. But for the most part, he did not reveal Tačiau didžioji dalim jisai neskleidė savo tapatybės. until this Shataprahaya Bhava or Mahaprakash Lila. Ar iki šito Šatapraharya Bhavas arba Mahaprakaša Lylas, Is when he took the Shilas off the altar kai jisai paėmė šylą nuo altoriaus and he stood in place of the Shilas and accepted offerings from all of his ir devotees. atsistojo vietoj šylas ir priėmė garbinimą iš visų savo atsidavusių. One by one, he would call the devotee. Jis vieną po kito kvietė atsidavusius. When he called Haridas Thakur, Kai jisai pakvietė Haridas Thakurą, he said, "Oh Haridas," jis pasakė, o Haridas, he said, "I remember aš atsimenu, because of you, I descended to this world. būtent dėl tavęs aš nužengiau šį pasaulį. You may not know it, Tu gali to nežinoti, but when you were being beaten through 22 marketplaces bet kai tave mušė 22 turgavietėse and so much suffering was being caused by the prison guards who were beating you, trying to kill you, ir šitie kalėjimo prižiūrėtojai, kurie bandė užmušti tave, prilupti, jie sukėlė tiek daug kančios. I descended. Aš pats nužengiau. I came to protect you, Aš atėjau apsaugoti tave, but I ran into one problem. bet aš turėjau vieną problemą. You wanted their deliverance. Tu norėjai, kad jie būtų išvaduoti. You were feeling compassionate towards Tu them. jautėjai jiems užuojautą. Even though they were trying to kill you, Nepaisant to, kad jie bandė nužudyti tave, you thought only of them. tu galvoji tik tai apie juos. You stopped and said, "Why are you in so much anxiety?" to the prison guards. Tu sustabdėjai juos ir pasakei, kad kodėl jūs kalėjimo prižiūrėti, kodėl patiria tiek daug nerimo. And the prison guards said, "The reason why we're in so much anxiety, Ir kalėjimo prižiūrėtojai sakė, priežastis, dėl kurios mes taip nerimaujam. imagine being beaten through 22 marketplaces. Įsivaizduokit, kad jūs lupo išplakė 22 And you're turguose. thinking about the anxiety of your tormentors. Ir jūs galvojate apie jūsų kankintojų nerimą. How's it possible?" Kaip tai įmanoma? And he was thinking, "Why are you so much anxiety?" Ir jis vis dėlto klausė, tai kodėl jūs taip pergyvenat? And the prison guards told him, "Because we've been ordered to beat you to death, Ne, kalėjimo prižiūrėtojai pasakė, nes mums buvo liepta užmušti tave, užplakti negyvai, but you won't die. bet tu nemiršti. And if we don't kill you, Ir jeigu mes tavęs nenužudysim, we'll be beaten to death." tada mus prilups negyvai. Haridas said, "Oh, you want me to die? Ir Haridas sako, o jūs norit, kad aš numirčiau? Okay, I'll die." Gerai, aš numirsiu. And he immediately
lost all external Ir jisai consciousness. taip pat prarado visą savo išorinę sąmonę. But Lord Chaitanya said, because you were thinking of their welfare, Bet viešpačiai ten nesako, kadangi tu galvoji apie jų gerovę, I couldn't punish them. aš negalėjau jų nubausti. I came to kill them, but I couldn't punish them because you were thinking of their welfare. Aš atėjau juos nužudyti, bet aš negalėjau jų nužudyti, nes tu galvoji apie jų gerovę. So what could I do? Tai ką aš galėjau padaryti? And then he turned his back. Ir tada jis atsuko savo nugarą. And he showed on his back, the whipping on his back. Ir jisai parodė ant savo nugaros plakimo žymes. He said, Haridas, I couldn't tolerate that you were being beaten in this way. Jisai sako, Haridas, aš negalėjau pakęsti, kad tave tokiu būdu išplaktų. So therefore I lied on your back and Todėl I accepted all the whippings on my own back. Aš atsiguliau tau ant nugaros ir priėmiau visą šitą plakimą savo. He said, you are so glorious, Haridas. Jisai sako, Haridas, tu toks šlovingas. Because you're always chanting my name and always having faith in chanting my name. You're so glorious. Tu esi toks šlovingas, nes tu visą laiką kartoji šventą vardą ir turi tokį didelį tikėjimą šventų vardu. Now I want to give you a benediction. Dabar noriu duoti tau palaiminimą. And Haridas Thakur said, oh Lord, Haridas Thakur pasakė, o viešpatie, I'm not worthy of any aš benediction. nesu vertas jokių palaiminimų. The reason why I'm not worthy of any benediction is because I never remember you. Priežastis, dėl kurios aš nesu vertas tavo palaiminimo, tai kad aš negaliu niekada atsiminti tavęs. I'm very fallen, Aš esu labai puolęs, very low. labai žemas, I've taken birth in a low family. gimiau labai žemos kilmės šeimoje. I'm like insignificant insect. Aš esu kaip nereikšmingas vabzdys. My life is like a handful of ashes. Mano gyvenimas tarsi sauja pelenų. And the reason why my life is like that, because I never remember you. Ir priežastis, kodėl mano gyvenimas yra toksai, dėl to, kad aš niekada tavęs neatsimenu. You have so many devotees who are worthy of your mercy. Turi tiek daug atsidavusių, kurie verti tavo malonės. Prahlad, he remembers you. Prahladai jis tave atsimena. He always remembers Jis you. visada atsimena tave. His father tried to torment him, tried to beat him. Jo tėvas bandė jį kankinti, bandė jį užmušti. And he always remembered you under all circumstances. Bet jis visą laiką atsiminė tave visomis And aplinkybėmis. because of his constant remembrance of you, you gave him protection. Ir dėl jo nuolatinio atsiminimo apie tave, tu suteikė jam savo globą. He's worthy of your Jis yra protection. vertas tavo He's apsaugos. worthy of your mercy. Jis yra vertas tavo malonės. But I never remember you. Bet aš niekada neatsimenu I'm tavęs. not qualified for your mercy. Aš nesu kvalifikuotas tavo maloniai. Then he cited Draupadi. Ir tada jis pacitavo Draupadį pavyzdį. Draupadi was put in such a severe situation. Draupadį pateko į tokią rimtą situaciją. There was an attempt to insult her in front of the Kauravas, Pandavas. Visų Kauravų ir Pandavų akivaizdai buvo bandoma ją įžeisti. She remembered you. Jie atsiminė tave. And because she remembered you, you Ir kada- protected her. Juk kadangi jie atsiminė tave, tu apsaugai ją. You became unlimited quantity of cloth. Tu tapai beribio augalo, audinio kiekio. You protected her chastity Tu apsaugai jos dorovę, because she remembers you, kadangi jie atsimena tave. but I don't remember Bet aš you. neatsimenu tavęs. I'm not qualified for mercy. Aš nesu kvalifikuotas So although maloniai. the Lord was asking for benediction, Taigi viešpats norėjo duoti palaiminimą. Haridas Thakur, out of his natural dainya, his natural humility, Haridas Thakur dėl savo natūralios dainijos, dėl savo natūralaus nuolankumo. he wasn't thinking, I'm worthy of your mercy. Jis negalvoja, kad aš esu vertas tavo malonės. I'm worthy of some benediction. He Aš esu- didn't think this way. Aš esu vertas kažkokiu palaiminimu, jis taip negalvojo. And he gave many other examples. Jisai pateikė daugybę kitų pavyzdžių. He gave examples of the Pandavas. Jisai davė Pandavų He pavyzdį, gave the example of Ajamil. davė Džemilas He pavyzdį. said, Ajamil, he was worthy of your Jisai protection sako, Džemila buvo vertas tavo apsaugos, because he called out your name at the time of death. kadangi jisai mirties metu pašaukė tavo vardą. And even though he was thinking of his son Ir when he ne- called out your name, Ir net jeigu jisai galvoja apie savo sūnų, šaukdamas tavo vardą, he remembered you. jis atsiminė tave. And therefore you protected him. You Ir- sent your messengers to protect him. Todėl tu apsaugojai jį, tu atsiuntei savo pasiuntinius, kad jį apsaugotų. And Haridas Thakur said, I'm not worthy of your mercy. Ir Haridas Thakuras sako, aš nesu vertas tavo malonės. He said, but since you're asking for something from me, Bet kadangi tu manęs prašai kažko, I have one aš request. turiu vieną prašymą. Please forgive me Prašau, atleisk man. for being so Už tai- impudent for asking of this of you. Atleisk man už tai, kad aš esu toks išdidus, prašydamas tavęs to. I don't deserve this the response to this request Aš tikrai nesitikiu atsako į šitą savo prašymą, because I'm so low and so fallen. kadangi esu toks žemas, toks puolęs. But you want to give me something. Bet tu nori man duoti kažką. He said, therefore, please Todėl prašau,
Give me the remnants of foodstuffs of your devotees, birth after birth after birth. Duok man savo atsidavusių maisto likučių gimimas po gimimo po gimimo. That's all I ask. Tai viskas, ko aš prašau. And please let me take birth in the association of your Ir devotees. prašau, leisk gimti man tavo atsidavusių bendryjoje. Because I never remember you. Kadangi aš niekada neatsimenu tave. But if I'm in the association of devotees, Bet jeigu aš bendrausiu su atsidavusiais, it's impossible to forget you. bus neįmanoma tave pamiršti. So please, Todėl prašau, this is what I ask. tai, ko aš prašau. Forgive me for being so impudent, Prašau, atleisk man už tai mano for pasipūtimą. asking something so high, Už tai, of kad which aš I'm not prašau. worthy to accept. Kažką tai tokio didelio, tokio išaukštinto, ko aš nesu vertas gauti. This is dainya, this is Tai humility. yra dainė, tai yra nuolankumas. Lord Chaitanya was so pleased by his humility Viešpačiai ten buvo toks patenkintas jo nuolankumu. that not only did he fulfill his desire, Jis ne tik tai išpildė jo norą, but he told Haridas Thakur, bet jis pasakė Haridas Thakurui, he said, Haridas, Haridas, you have captured me in your heart and made me prisoner in your heart. tu uždari mane savo širdį, aš esu tavo širdies kalinys. I can never leave your heart. Aš niekada negalėsiu palikti tavo širdies. He said, I'll give you the gift Jis sako, aš duodu tau dovaną, of pure devotional service. tyrą atsidavimo tarnystę. May you always remember me. Lai tu visada atsiminsi mane. So this is how the Lord Ir reciprocates. tokiu būdu viešpats atsiliepia. So we said, as we said in the beginning, sometimes it may be difficult to understand how to so selflessly serve the Lord. Taigi, kaip mes pradžioje sakėme, kartais gali būti sunku suprasti, kaip galima taip nesavanaudiškai tarnauti viešpačiui. And we see how the Lord reciprocates selfless service. Ir mes matome, kaip viešpats atsiliepia į šitokią nesavanaudišką Because tarnystę. this is his inclination is to reciprocate pure love. Nes tai yra jo polinkis atsiliepti į tyrą meilę. Yet, we're supposed to manifest this kind of loving relationships between devotees. Tačiau vėlgi mes turėtumėm apreikšti tokios rūšies meilės mainus tarp atsidavusiųjų. Devotees are actually supposed to have loving exchanges between one another also. Bhaktai taip pat turėtų turėti tokius meilės mainus vienas su kitu. In fact, Bhaktivinoda Thakur describes what are the characteristics of devotees' loving friendship on the platform of Majjhima Adhikari. Taigi, Bhaktivinoda Thakuras sako, kad iš tikrųjų meilės mainai tarp atsidavusių yra Majjhima Adhikari lygmenį. Majjhima Adhikari has loving friendship and there are 4 characteristics. Majjhima Adhikari jisai turi draugystę su keturiom charakteristikom. First is called Ija Buddhi. Tai yra pirmai vadinama Ija Buddhi. Ija Buddhi means that he considers his friend to be worshipable. Jisai Ija Buddhi reiškia, kad jisai galvo, kad jo draugas yra vertas garbinimo. Atma Buddhi. Atma Buddhi. Atma Buddhi means he considers his friend to be more dear than his own self. Jisai Atma Buddhi reiškia, kad atsidavęs galvo, kad jo draugas yra daug vertesnis už jį patį. Mamata Buddhi. Ir Mamata Buddhi. Mamata Buddhi means that there is such friendly, affectionate dealings between the friends. Tai ir Mamata Buddhi reiškia, kad yra tokie meilūs santykiai tarp atsidavusių, tarp draugų. I can't remember the 4th. Can anyone help me? Ir nebeatsimenu ketvirto, gal kas nors primins. Ija Buddhi, Atma Buddhi, Mamata Buddhi. Mamata Buddhi There's one more. ir dar vienas. And Mataksmati Gyanam Apohanam Cha. I can't remember the 4th. Nebegaliu It'll atsiminti come to me while ketvirto. I keep on talking. Jeigu aš toliau kalbėsiu, tai gal ir atsiminsiu. But these are the types of loving exchanges that take place between devotees on the Majjhima platform. Bet būtent Majjhima lygyje tokie yra meilės mainai tarp draugų. In other words, there's loving reciprocal exchanges between them. Kitais žodžiais tariant, tarp jų yra meilės mainai. When they give a gift, it's because there's love. Ir jie duoda dovaną dėl to, kad jie myli. It's not the thinking, I'm giving this gift because I know it'll come back someday. Ir jis neduoda dovanos dėl to, kad galvoja, kad aš žinau, kad šita dovana man kažkurią dieną sugrįš atgal. Devotees don't give gifts with one another like that. Taigi, bhaktai neduoda vienas kitam dovanų dėl tokių priežasčių. This is loving exchanges. The loving exchange is to give the gift and to accept the gift. Taigi, meilės mainai reiškia dovanoti dovanas ir priimti dovanas. But just as the Lord reciprocates love, Bet lygiai taip pat kaip viešpats atsiliepia į meilę. Vaishnavas who also understand the meaning of love, they also reciprocate love. Vaišnavai taip pat, jie supranta meilės prasmę ir jie taip pat atsiliepia į šitą meilę. But the characteristic of love is not accepting anything in return. Bet
Bet meilės charakteristika yra tai, kad niekas nepriima kažką tai dėl mainų. Otherwise, as Prahlad Maharaj defined it, it's a mercantile relationship. Nes kitaip, kaip Prahlada Maharadža apibrėžė, tai yra prekybiniai santykiai. In fact, there is a verse, maybe I can find it. Ir iš tikrųjų tai yra posmas, kurį galbūt surasiu. It's a wonderful verse. Labai nuostabus posmas. It's a verse spoken by Krishna to the gopis. Tai yra posmas, kurį sako Krišna gopiams. And he says, Ir jisai sako, in this verse, if you allow me to find it. Jeigu leisit man surasti tą posmą. Yes, it's in Srimad Bhagavatam. Čia Šrimad Bhagavatam. 11th chapter. 11 skyrius. No, excuse me, not 11th chapter. 32nd chapter. 32 skyrius. 17th verse. 17 tekstas. And this is when the gopis were asking Krishna, what kind of lover are you? Čia, kai gopės klausė Krišnos, kokios rūšies tu esi mylimasis. There are different kinds of lovers. Yra įvairių rūšių mylimieji. Sometimes so-called friends, they show affection for each other only to benefit themselves. Kartais draugai rodo savo prielankumą vienas kitam tik tai tam, kad gautų naudos savo. This is what Krishna says. Ir štai ką Krišna sako. The verse is 10:32:17. Tai yra 10:32:17. And Shri Bhagavan Uvacha Mitto Bhajanti Ye Sakya Svartai Kandho Dhyama Hite Natatra Sauridam Dharma Svartartam Tadhi Nanyata. Translation. Vertimas. The Supreme Personality of Godhead said, Aukščiausiasis Dievas motarė. So-called friends who show affection for each other Taip vadinami draugai, kurie rodo prielankumą vienas kitam. only to benefit themselves are actually selfish. Tik tai tam, kad gautų naudos savo, yra iš tikrųjų savanaudžiai. They have no true friendship, Jie neturi tikros draugystės. nor are they following the true principles of religion. Lygiai taip pat jie neseka tikraisiais religijos principais. Indeed, if they did not expect benefit for themselves, they would not reciprocate. Ir iš tiesų, jeigu jie nesitikėtų naudos savo, jie ir neatsilieptų į tos mainus. Vishwanath Chakravarti Thakur says in the commentary, Višvanata Čakravarti Thakuro komentare sako, understanding the intention of the gopis, tai yra suprasdamas gopių intencijas, Krishna answered, Krišna atsakė, those who reciprocate with one another based on expectation of return for their assistance tai yra tie, kurie atsiliepia į kito santykį, tik tai tikėdamisi naudos savo. are endeavoring exclusively for the sake of their own rewards Jie iš tikrųjų stengiasi tik tai savo paties atlyginimai. in the present and the future. Tai yra ir dabar, ir ateityje. They are indeed worshipping only themselves and no one else. Jie iš tiesų garbina tik tai save, nieką kitą. Their mutual reciprocation would not occur otherwise. Jų šitie natūralūs meilės mainai kitaip nenutiktų. They are selfish persons Jie yra savanaudžiai asmenys. with conditional love Jūs meilės sąlygota and are full of lusty desires. ir kupina geismingo troškimo. Consequently, these people have no love, Ir atitinkamai tie žmonės neturi jokios meilės. nor do they have any dharma. Ir lygiai taip pat jie neturi dharmos. Well, someone may say that's a real high standard. Ir kažkas galėtų pasakyti, čia tikrai labai aukštas Sometimes standartas. when we hear this, we're thinking, maybe some other life. Kartais, kai mes girdime, tai galvojame, na, gal kitą gyvenimą. I always see myself that there's certain things that are there that I know I can't be so selfless. Taigi, ir aš žiūriu į save ir aš tikrai suprantu, kad aš negaliu būti toks nesavanaudis. But we have to understand that without love, Bet mes turime suprasti, kad be meilės there's no way to become selfless. nėra jokio būdo tapti nesavanaudžiu. Right? Krishna Bhakta Nishkama Atayeva Shanta Bhukti Mukti Siddhi Kami Sakali Ashanta. The devotee of Lord Krishna is Nishkama. He has no desires for himself. Taigi viešpatės atsidavęs yra niškamais, neturi jokių savanaudiškų interesų. Those who are bhuktis, those who are wanting some kind of figurative gain, O tie, kurie yra bukti, tai yra trokšti kažkokios materialios naudos. those who are muktis, those who are desiring liberation, Arba tie, kurie yra mukti, jie trokšta išsivadavimo. those who are siddhis, those who want mystic yoga perfections, Arba tie, kurie yra sėti, kurie trokšta jogos tobulybių. they are kami. Jie yra kami. Kami means they're still filled with lusty of desires. Kami reiškia, kad jie vis dar kupini aistringų troškimų. Therefore, they can never be peaceful. Todėl jie niekada negali būti ramus. There's no hope for peace. Nėra jokios ramybės, vilties.
Krishna's given the peace formula in Bhagavad Gita. Bhoktaram savatapasam savalokam maheshwaram. Bhagavad Gita Krišna davė taikos formulę, ramybės formulę. This is the peace formula. Tai yra taikos formulė. Those who understand Krishna to be the supreme object of all sacrifices, Lord of all planets and demigods. Tai yra tie, kurie supranta, kad Krišna yra visų aukojimo tikslas ir kad jis yra visų planetų šeimininkas. Suhridam Sarvabhutanam, the friend of all living entities. Ir Suhridam Sarvabhutanam, visų būtybių draugas. What does Suhridam Sarvabhutanam mean? Ką reiškia Suhridam Sarvabhutanam? Vishwanath Chakravarti Thakur explains how Krishna is Suhridam Sarvabhutanam. Višvanata Čakravarti Thakur paaiškina, kokiu būdu viešpats yra Suhridam Sarvabhutanam. He's the friend of all living entities. Jis yra visų būtybių draugas. How is he the friend of all living entities? Kaip jis yra visų gyvų būtybių draugas? Because he, without discrimination, he gives bhakti of himself. Kadangi visiems be jokio išskyrimo jisai duoda bhaktį savo pačiam. Either from himself, from his own mouth, as he speaks to Arjuna, Arba jisai duoda tą bhaktį pats, pasakodamas apie ją savo lūpomis, arba jisai per Arjunas lūpas, or through the mouths of Vaishnavas. arba per Vaišnavų lūpas. This is how he's Suhridam Štai Sarvabhutanam. kokiu būdu jis yra Suhridam He's Sarvabhutanam. friendly towards all Jis living yra beings. draugiškas visoms gyvoms būtybėms. Krishna says, Samaham Sarvabhuteshu nami dveshosti napriyaha. I'm not envious of anyone, I'm equal to all. Krišna vėlgi sako, Samoham Sarvabhutanam. Jisai sako, kad aš nesu nei draugiškas, nei priešiškas niekam, aš esu lygus visiems. But whoever renders service to me is a friend, is in me, and I'm a friend to him. Bet kas atlieka atsidavimo tarnystę man, jis yra mano draugas, jis yra manyje ir aš esu jame. Krishna wants such friendly exchanges. Krišna nori tokių meilės mainų. How to develop it? Kaip išsiugdyti juos? At least we should know about it. Bent jau mes turėtume apie tai žinoti. At least we should know it exists. Bent jau mes turėtume žinoti, kad tai If we egzistuoja. don't know it exists, Jeigu if we mes- never hear about it, then how will we ever be able to obtain it? Jeigu mes nežinotume, kad tai egzistuoja, negirdėtumėm niekada apie tai, kaip mes galėtume tai pasiekti. We should never be envious that it exists. Mes neturėtume pavydėti, kad tai egzistuoja. That's what Krishna wants. He wants love. Tai ko Krišna nori, jis nori meilės. And sometimes he gives the gift of love to his devotees, which is so eager to give. Ir kartais jisai duoda šitą meilės dovaną savo atsidavusiems, jisai taip trokšta tai duoti. How did they become so qualified for that love? Kaip jie tampa tokie kvalifikuoti tai meiliai? Because they became greedy to hear about it. Kadangi jie tapo godos, jie ištroškė klausytis apie That's how tai. they become qualified. Štai kaip tapti kvalifikuotu. Not greedy to hear about mundane topics. Ne They have klausy- no spiritual benefit for Ne- the enlightenment of the conditioned souls. Nesiklausyti šitų pasaulietinių pokalbių, kurie neturi jokio patenkinimo širdžiai, neduoda jokio patenkinimo širdžiai. They become greedy to hear about the love that exists between Krishna and his pure devotees. Jie tampa ištroškę klausytis apie santykius tarp Krišnos ir jo mylinčius atsidavusius. That greed is what's required to actually advance in spiritual life. Ir šitas godumas, tas troškimas yra tai, kas reikalinga tam, kad daryti pažangą dvasiniam gyvenime. It's that greed that Krishna observes from within the heart of the conditioned soul. Būtent šitą godumą Krišna jisai atrandam sąlygotos sielos širdyje. He wants to hear from me. Jisai nori klausytis apie mane. He wants to hear about me. Jis nori klausytis apie mane. Srinvata Svakata Krishna Punyashavana Kirtana. He's in the heart of everyone, witnessing. Jisai yra kiekvienas gyvas būtybės širdyje, jisai stebi. Hridantusto hyabhajani vidunati sahitsatam. From within the heart, he cleanses the desire for material enjoyment from within the heart of the person who becomes eager to hear the messages. Ir būdamas gyvas būtybės širdyje, jisai apvalo visą širdį nuo nešvaros tam, kuris trokšta klausytis apie jį. When they're properly heard and chanted. Ir kai tie pasakojimai yra tinkamai papasakoti ir išgirsti. That's how it happens. Ir taip būtent tai nutinka. It just happens by desire. Tiesiog tai nutinka trokštant to. Cultivation of desire. Arba kultivuojant šitą troškimą. But if we don't hear the glories of bhakti, we won't hear the glories of pure devotional service. Bet jeigu mes nesiklausysime apie bhaktį šlovę, apie tyros atsidavimo tarnystę šlovę, We don't hear how much love Krishna has for those who serve him selflessly. ir jeigu mes nesiklausysime apie tai, kiek meilės jaučia Krišna tiems, kurie jam tarnauja nesavanaudiškai, And he has so much love for them that he even becomes subordinate to their ir desires. jisai taip myli juos, kad jisai tampa pavaldžiu netgi jų troškimams. That's how powerful that love is. Štai kokia galinga yra ta meilė. Oh, he's God. He can fulfill all desires. O, jis yra Dievas, jis gali išpildyti mūsų troškimus. The greatest gift that he can give is pure bhakti, Tai yra didžiausia dovana, kurią jis gali suteikti, tai yra tyra bhaktį, which makes him subordinate to that devotee. kuri padaro jį pavaldžiu tam atsidavusiam. When that devotee serves the Lord out of spontaneous love, Ir kai tas atsidavęs tarnauja viešpačiai su spontaniška meilė, the Lord completely subordinates himself to that love. viešpats
tampa visiškai pavaldus šitai meiliai. Krishna says, my friends, they jump on my back. Krišna sako, kad mano draugai užšoka man ant nugaros. And they think, what kind of big man do you think? Ir jie Do galvoja, you kad, think you are? o, tu galvoji, kad tu esi didelis žmogus. Kas tu per didelis žmogus? Don't you know you and I are equal? Ar tu žinai, kad mes esam lygus? And when the gopis chastise me, Ir kai gopės mane bara, I consider those chastisements to be much more dear. ir aš manau, kad šitie barniai yra daug brangesni man. That chastisement steals my mind from the reverential hymn of the Vedas. Ir šitie barniai, jie atitraukia mano dėmesį nuo šitų pagarbių vedų himnų. Imagine being offered all kinds of prayers from the Vedas personified. Įsivaizduokit, kad jums vedas personifikuotų siūlytų pačias įvairiausias maldas. You would think that Krishna is totally captivated by such prayers. Jūs galvotumėt, kad Krišna yra visiškai, jo dėmesį visiškai pačiumpa šitos maldos. But when the gopis chastise him, Bet kai gopės bara he jį, says, my mind is completely stolen from the reverential hymns of the Vedas by Jisai- such chastisement. jisai sako, kad šities jų barimas visiškai pavogia mano protą nuo šitų vedų himnų pašlovinimo. And when Mother Jasoda, she gives me Yeah. protection. Ir kai mama Jašoda mano apsaugo, Krishna reciprocates by accepting protection as a son. Krišna priima šitą jos apsaugą kaip sūnus. He gives himself. Ir jis atiduoda save, He gives his heart. jis atiduoda savo He širdį. gives his heart to his devotees who love him so much Jis atiduoda savo širdį tiems bhaktams, kurie taip jį myli. that sometimes he forgets he's God. Kartais jis pamiršta netgi, kad jis yra Dievas. Example is given by Vishwanath Chakravarti Ir Thakur. Višvanata Čakravarti Thakura pateikia pavyzdį. He says the bees Jis sako, kad sometimes they enter into the lotus flower. bitės kartais įskrenda į lotoso žiedą. And when the bee enters into a lotus flower, Ir kai bitė įskrenda į lotoso žiedą, at night time the lotus petals they close and trap the bee. nakties metu žiedlapiai susiskleidžia ir pačiumpa, pagauna bitę. Did you ever trap a bee between two windows? Ar jūs kada nors matėt, kaip bitė pakliuvo tarp dviejų langų? Maybe inadvertently you closed the window and there was a bee trapped. Galbūt netyčia jūs uždarote langą, kaip bitė pakliūna į vidų. You ever notice what the bee does? Matėt, ką bitė daro? Bzzz, bzzz, bzzz. Tries to find a way out Bandas, desperately. desperatiškai bando surasti ištrūkimą. It looks for a way to get out of that entrapment. Bitė bando ištrūkti iš šitų spastų. Why is it looking? Because I don't want to be trapped. I don't want to be covered by this glass and restricted. Kodėl šita bitė tai bando? Dėl to, kad nenori būti įstrigusi tarp šitų langų, nenori būti spastuose. So Vishwanath Chakravarti Thakur says that when Krishna enters the heart of his pure devotees, Ir Višvanata Čakravarti Thakura sako, kad kai Krišna patenka į savo atsidavusią širdį, it's like a bee entering into a lotus flower. tai tarsi bitė, kuri pateko į lotoso žiedą. And sometimes at night the lotus petals will close and the bee is trapped, Ir kartais naktį žiedlapiai užsiveria ir bitė pagauta, fully covered. visiškai padengta. But the bee doesn't care. Bet bitė nesvarbu, Because inside that lotus flower there's so much nectar. nes būtent šitą lotoso žiedą viduje yra tiek daug nektaro. In the same way, Krishna doesn't care. Ir lygiai taip pat Krišnai nerūpi. He becomes so captivated by the devotees who love him in spontaneous devotional service. Jam taip patinka, kad atsidavusi pačiupa į savo širdį, savo spontanišką meilės tarnystę. He becomes covered by their love. Jį visiškai padengia jų meilę. And he forgets his divinity. Ir jisai pamiršta savo He dieviškumą. forgets his God. Jis pamiršta, kad yra Dievas. He genuinely cries when Jisai- Mother Jasoda tries to beat him. Nuoširdžiai verkia, kai mama Jašoda nori jį prilupti. That's why Queen Kunti was so bewildered. Ir būtent todėl karalienė Kunti buvo taip sutrikusi. Queen Kunti described her bewilderment when she saw Krishna crying when Mother Jasoda was chastising. Karalienė Kunti, jinai buvo taip sutrikusi, jinai matė, kaip mama Jašoda norėjo jį prilupti. Why was she bewildered? Kodėl jinai buvo taip sutrikusi? She understands Krishna's divinity. She has Aishvarya Bhav. Jinai supranta Krišną dieviškumą, jinai turi Išvarją She bhavą. knows Krishna's Ji žino divinity. She Krišną knows his dieviškumą. God. Ji žino, kad jis yra So Dievas. she could have very easily thought, oh, Krishna's just pretending to be afraid. Ir todėl labai nuoširdžiai galėjo galvoti, kad Krišna apsimeta, kad jisai dabar And there would verkia. have been no bewilderment. Ir nebūtų jokio sutrikimo pas ją. Krishna's pretending to be afraid. Krišna apsimeta, kad jisai bijo. It's not very bewildering to somebody who's situated in Aishvarya Bhav. Ir tam, kuris yra Išvarja bhavos nuotaikoje, jam tikrai nebūtų labai trikdantis dalykas matyti, But kad why did Krišna Kunti apsimeta. say she was so bewildered? Bet kodėl Kunti sako, kad jinai tokia sutrikusi? She was so bewildered because Krishna was genuinely afraid. Jinai buvo tokia sutrikusi dėl to, kad Krišna tikrai nuoširdžiai bijojo. This was bewildering to her. Ir tai buvo jai labai trikdantis He's dalykas. God. Why is he so genuinely yra afraid? How Dievas. could he be afraid of a stick?
Jis yra Dievas, kaip jisai gali būti toks, taip bijoti, kaip Dievas gali bijoti lazdos. In the same way, Uddhava was bewildered when Krishna asked Uddhava for advice. Ir lygiai taip pat Uddhava buvo sutrikęs, kai Krišna paprašė Uddhavos patarimo. Krishna could have pretended to make believe he didn't know what he should do. Krišna galėjo apsimesti, įtikinamai apsimesti, kad jis nežino, ką daryti. But Krishna submitted himself to Uddhava for advice. Bet Krišna visiškai nuoširdžiai prašė Uddhavos Vishwanath patarimo. Chakravarti Thakur says this very much bewildered Uddhava. Višvanatas Čakravarti Thakur sako, kad tai tikrai labai sutrikdė Uddhavą. Why would Krishna, who is all-knowing, who knows everything, past, present, and future, seek advice from Uddhava? Kodėl Krišna, kuris žino viską, žino praeitį, dabartį ir ateitį, prašytų patarimo pas Uddhavą? This is the nature of love. Tokia yra meilės prigimtis. Love is such that Krishna wants to reciprocate fully by giving himself. Meilė yra tokia stipri, kad Krišna visiškai nori atiduoti save. So it's love which captivates Krishna. Taigi būtent meilė pačium pa Krišna. The sadhyati mam yogo na sankhya dhamma Uddhava. Krishna says, I conquered not by mystic yoga, not by austerities, not by accepting vows. Ir Krišna jisai sako, kad manęs tiek nejaudina, tiek netraukia nei mistinės sankijos filosofija, nei joga, nei askezės. He tells Uddhava that I'm conquered by love. Jisai sako Uddhavai, kad mane nugali meilė. So, even though we may not have it, Ir galbūt mes ir neturime jos. if we simply develop the desire to hear about it, Jeigu mes tiesiog išsiugdysime troškimą klausytis apie tai, that's good enough for Krishna. tai yra pakankamai gerai Krišnai. That's where it all starts. Tai yra tai, nuo ko viskas It's good prasideda. enough for Krishna. Tai yra pakankamai gerai Krišnai. I have a desire to hear. Aš turiu troškimą klausytis. There's a verse, Smartavya Satatam Vishnu Vismartavyo Najatu Chit. Yra toks posmas, Smartavya Satatam Vishnum. This verse means Krishna must always be remembered, he must never be forgotten. Ir šitas posmas sako, kad Krišną reikia visada atsiminti ir niekada jo nepamiršti. All the rules and all the prohibitions that are given in the scriptures are meant to serve these two principles. Ir visos taisyklės ir visi draudimai šventraštis yra skirti tarnauti šitai pagrindiniai taisykliai. Vishwanath Chakravarti Thakur gives a commentary to this verse. Ir Višvanatas Čakravarti Thakur pateikia komentarą šitam posmui. Ordinarily, satatam means always. Paprastai satatam reiškia visada. Right? Krishna says satatam kirtayanto mam yatantas chad vidhaprata. Bet Krišnas įsako satatam kirtayantumam. Always think of me. Visą laiką galvok apie mane. Worship me. Garbink Offer your mane. homage to me. Sulik savo nusilenkimus. Satatam. Satatam. He said generally this word satatam means always, but in this verse, smartavyam satatam Vishnu has a different meaning. Paprastai žodis satatam reiškia visada, bet šitame posme satatam smartavjo višnum, jisai reiškia turi kitą prasme. And why does it have a different meaning? Kodėl jis turi kitą prasme? Because the verse also says don't forget Krishna. Nes posmas sako taip pat nepamiršk Krišnas. Now why does somebody who always remembers Krishna have to be reminded and think about forgetting Krishna? Taigi, kodėl tas, kuris visą laiką atsimena Krišną, turėtų būti jam primenama apie tai, kad jisai neturėtų pamiršti Krišnas? If I'm always thinking about Krishna, Jeigu aš visą laiką galvoju apie why Krišną, does I have to be reminded constantly? Kodėl man Don't nuolat forget reikia- Krishna, don't forget Krishna. kodėl man nuolat reikia priminti, kad nepamiršk Krišnas, nepamiršk It's not Krišnas? necessary, it's redundant, Tai yra nebūtina, tai yra pasikartojimas, but it's in the verse. bet tai yra posme. Smartavyam satatam Vishnu, vismartavyo najatu chit. Don't forget Krishna. Nepamiršk Krišnas. So why is it in the verse? Tai kodėl tai yra posme? It's in the verse because this verse is meant for people who don't always remember Krishna. Tai yra posme dėl to, kad tai yra posmas skirtas žmonėms, kurie ne visada atsimena Krišną. Therefore they have to be reminded, don't forget. Todėl jiems reikia priminti, nepamiršk. So therefore satatam in this verse has a different meaning. Todėl šitas žodis atatam šiame posme turi kitokią prasme. Normally it means always, Paprastai tai reiškia visada, but in this verse it means every day. bet šitame posme reiškia kiekvieną dieną. That is the meaning of satatam. Tokia yra žodžio satatam prasme. The devotee who every day, how many times we hear Prabhupada say, devotee who molds his life around Krishna. Prabhupada jisai dažnai labai sako, kad bhaktas, kuris savo gyvenimą konstruoja aplinkui Krišną. Yes, there's so many things we have to do. Taip, yra daug dalykų, kurias mes turime padaryti. Many things we have to do. Daug dalykų turime padaryti. As we said before, they have to be done out of duty. Kaip sakėme anksčiau, tai reikia daryti iš pareigos. But if we want to develop love, Bet jeigu mes norime išugdyti meilę, at least we should give every day bent jau turėtume daryti tai kasdieną, some time to hear about it. kartais klausytis apie jį.
That's all Krishna wants. Tai viskas, ko Krišna nori. Every day we should give some time to hear about it. Kiekvieną dieną turime skirti kažkiek laiko And he'll kalbėti act apie within the Krišną. heart. Ir tada Krišna mūsų He širdį. does many things from within the heart. Krišna, jisai padarys daug dalykų, būdamas mūsų Because širdį. generally we hear from within the heart, he simply witnesses and he gives sanction. Nors paprastai mes girdime, kad Krišna, būdamas širdį, jisai stebi viską ir duoda sankciją. But he says, if you try to think of me, I'll help you. Bet jisai sako, kad jeigu tu bandai galvoti apie mane, aš tau padėsiu. Ananyas chintayatomam yejana payupasante tesham nichipayuktanam yogakshema vahamyaham. If you meditate on me and try to remember me, I'll help you. Ir Krišna jisai sako, kad jeigu tu visą laiką galvoji apie mane ir bandai atsiminti mane, aš tau padėsiu. If we want to get this help, Jeigu mes norime gauti jo pagalbą, we have to depend on him more than just to be the witness Nes and na- the sanctioner and saying, okay, you can do. mes turėtume galvoti apie jį truputį daugiau negu tik tai tą, kuris sėdi mūsų širdies stebiamas ir duoda sankciją. Ok, gali padaryti, gali There's tai padaryti. no reciprocation between a witnesser and a sanctioner. Nėra jokių mainų tarp stebėtojų ir to, kuris daro kažką. It's like the two birds sitting in the tree. Lygiai taip pat kaip du paukščiai sėdintys One medyje. bird is enjoying the fruits and the other one is witnessing Vienas paukštis lesa vaisius, mėgaujasi vaisiais, o kitas tiesiog stebi and waiting. ir laukia. It's all waiting. Ir viskas laukia. Witnessing and waiting and say, okay, you can, this fruit's good, this fruit's good, this fruit's good, yeah, okay, Taigi, you can do it. stebi ir laukia, na gerai, šitas vaisius geras, šitas tinka tau. So there's more than just witnessing and giving sanction. Taigi tai yra daugiau negu tik tai stebėti ir duoti sankciją. He wants to carry what we lack and preserve what we have. Jisai nori padengti tai, ko mums trūksta ir atnešti tai, ko neturim. Bhakti is the cultivation of desire and nothing more than that. Tai yra atsidavimas yra tiesiog bhakti, yra tiesiog troškimo kultivavimas ir nieko daugiau. And the best way to cultivate desire Ir geriausias būdas kultivuoti troškimą is to hear. yra klausytis. Best, easiest. Geriausias, lengviausias. Lord Kapila Dev told Devahuti, it's the easiest path, bhakti, of Yeah. bhakti, to just hear. Viešpas Kapila Deva savo mamai, Devahutį, jisai sako, kad tai yra pats lengviausias kelias, bhakti kelias, tai yra klausytis. So I didn't get to the Harinama Eva Kevalam first. Taigi aš taip ir nepriejau iki to posmo Harinama Eva Kevalam. We'll do that next class. Mes tai padarysim kitoj paskaitoj. I was told we should stop at 1:30. Man sakė, kad turim pabaigti 1:30 Time for arti. ir bus arati. Thank you very much. Ačiū labai. Hare Krishna, glory to Srila Prabhupada. Hare Krishna,
Brangus atsidavę, prašom, surinkit kilimėlius, kurie yra po jūsų kojomis, nes dabar bus arati. Čia sugriovė kilimėlis. Gal čia nekraunam? Tai sakė, Svečių Omara. Svečių. Nes yra dar čia Svečių. Tai jūs turite kažkur šalia Omara. For cold, cutting also. You have to take the tea tree. Tea tree? I need tea tree. Tea tree? I ran out. Arbatnik. Okay. And tea tree bottles. Okay. Would you like to sing Gera šalta makara? Actually, Šanta Makaras whatever you decide. Čia jau prašau kažką padainuoti gal dar. Will you stand? Will you stand? Yeah. How do you feel for your back? Are you feeling harmonic? Yes, Okay. Was I too fast? Huh? Was I too fast? No, not at all. Sometimes not completely clear, but very good. Okay. For me it's good. It looked like you were following pretty well. Yeah. It was very okay for me. Tempo. Туда вперед. Вы подыграете? Да, здесь что дают? Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami
Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvashesha Sunyavadi Paschachari Satajine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Parvajagacharya Saraswati Srimad Devangri Sri Bhaktivedanta Swami Maharaj Shri Prabhupada Ki Vishnupad Paramahansa Parvajagacharya Saraswati Srimad Devangri Shri Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada Ki Ananta Kota Vaishnava Vindiki Iskcon Vandanacharyas Devangri Shri Prabhupada Ki Namacharya Shri Haridas Thakur Ki Premse Goho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasudeva Gaura Bhaktivinoda Ki Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shyamakund Radhakund Giri Govardhan Ki Vrindavan Dham Ki Navadip Mayapur Dham Ki Ganga Mayi Ki Jamuna Mayi Ki Tulsi Devi Ki Bhakti Devi Ki Sankirtan Yagya Ki Shri Harinam Sankirtan Ki Shri Shri Gaunitai Ki Samaveta Bhaktivinoda Ki
Go Premanande. All glorious seed assembled devotees. Glorious seed assembled devotees. Glorious seed assembled devotees. All glorious to Shishi Guru and Guru Gana. Vishnu. Vishnu is Jesus. Namaste Narasingaya. Praladalane Dayane. Hiranyakasipu Vakshaha. Shilatam Kane Kadaye. Nishinga Parata Nishinga Yato Yato Yami Tato Nishinga Ahiye Nishingo Hidaye Nishingo Nishingamadin Saranam Dupade Tavakara Kamadavade Nakamaduta Shinga Gavita Hiranyakashitu Tanuvina Ishabadisha Nagahari Rupa Jaya Jagadisha Hare Jaya Jagadisha Hare Jaya Jagadisha Hare Tabakara Kamalavae Naka Aduta Shinya Gavita Hiranyakashitu Tanubringa Tishabadita Narahari Rupa Jaya Jagadisha Hare Jaya Jagadisha Hare Jaya Jagadisha Hare Jaya Nishingadev, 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 Jaya Nishingadev. Jaya Nishingadev, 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 Jaya Nishingadev. Bhagavan ki Hare Krishna.
kelią minučių bus dievybių daršanas. Gausim daršaną, uždarysim altorių. Daršan, dytis. Ir mes tuoj uždarysim altorių ir mokytojas išdalins prasadą visiems. Okay. Galėsit visi prieiti prie mokytojos, gausit prasado. Visus kviečiu birželio 17 dieną į Brahmocevą. Birželio 17 dieną Brahmocevą. Turėtų būti Bhakti Čitanya Svamis. 11 val. Pradžia. Хорошо, спасибо. Mėly baktai, prasadas bus dalinamas čia, bus stalai kaip festivalyje. Jūs ateisite su lėkštutėm ir atsisėsite. Va čia bus prasadas prie šitų stalų. Ir mes išdalinsim ten kilimėlį, jūs ateisite su lėkštutėm ir paimsit prasado, atsisėsit į vietą. Toks būdas bus dabar dalinimo. Mahaprasade Govinde, Namo Brahmani Vaishnave, Salpapunyavatam Rajan, Vishwasanai Vajayate, Sharira Avidejal, Jodinriyata Kekal, Japleshai Sagore, Taramadi Jikvate, Lobamai Sidurmate, Takechitagatina Samsare, Krišna Baradoje moj, Kori Bhare Jiva Jai, Sabrasana Di Labai, Senamrita Pao, Radha Krishna Guna Gao, Premidako Shri Chaitanya Nitai, Jai Nitai Jai Nimai, Jai Nimai Jai Nitai, Jai Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhara, Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Jai Shri Shri Nitai Gaura Sundara Bhagam Prasadam Ki, Srila Prabhupada Ki, Nirandžana Swami Ki, Nirandžana Swami Ki,
Gora Premanandė. Ne, bet galima. Gerai. Ant stalo gal galima. Atsiprašau, baktai praeina dabar stalas. Va. Viskas susitvarkys, matai, pabiškai. Svečių. Prasada gaminimo Arindava Prabhu ki ir Sundarananda Prabhu ki.
Harė Krišna baktai, prašau paklausykite, kai pasiimsite porciją, prašau atsisėskit kolonomis, kaip visada. Ar žinote? Kolonom. Tvarkingai. Pradėkite nuo paveikslo pusės, gerai? Jo. Ir šitie... Tai čia kadangi truputį... Haribol. Truputį susimaišė, va čia visi, kurie stovite, eilės galas yra va iš tikrųjų ten prie prasado. Tai jūs apsisukit va tenai. Ir prašom, ne, čia stovėjo visi prie Maharadžo, prie prasado yra čia. Gerai, bet yra čia eilė. Čia žmonės eina. Va čia jie laukia jau nuo nežinau kada. Bet jie tai negali. Bet čia visi stovi prieš, žiūrėkit, kokia didžiulė eilė. Čiagi prie prasado. Teisingai, eilė yra nuo ten. Tai gerai jau.
Tai gerai, per naują instruktažas. Eilės pradžia yra čia. Tai visi, kas nori prasado, pradėkite nuo viesasanos. Ir tada visi gavę porciją, sėskite kolonomis nuo tos sienos prie tulasi, nuo tulasi kampo. Haribol. Harė Krišna, dar toks skelbimas, kad šiandien 15:30 nuo katedros bus Harinama su Harinam mandiru. Tai prašom prisijungti, kas gali.
Dina tarini